kas galėtų va dirgsti nugalėti. Prašau, tu išjungtų jį, sako, pakirstų jį. Ką aš galvoju, kovotojas visą gyvenimą, kodėl ne, važiuoja. Nenugalėtas čempionas ten savo renginiuose realiai. Visus kerta, visus ten daužo ir bet va, atėjo į kitą lygį. Prieš lengvesnį priešininką ir... Kavo. Kad dabar su ko man kovot? Rimkus mano svoris iš tikro. Bet aš šiaip galvoju, kad aš už Rimkus stipresnis tiesiog su... Tengi atneša tą čekį, merginos tau paduoda. Nieko, man nieks netnešė jokią čekį. Nežinau, kažkuris dingo. Čekis, tas, kur būna... Jo. Neparsivežiau namo, aš jau tai tikrai. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, Hebra, sveiki įsijungę naują pacansko pokalbį, jokauju, kontra. Prie arbatos. Jo, prie arbatos podelio, nu šį kartą prie butaforinio, nealkoholinio viskio podelio. Stiklinės, atsiprašau. Su jumis kaip visada, aš, Micha, mano draugas Danas. Šį epizodą mums padėti, mums prisijungia žmogus rezidavęs Kaune. Tai yra Mantas, a.k.a. Žodis. Sveiki. Ir šį epizodą prie mūsų prisijungia liūtų tramdytojas ir dresiruotojas. Vienas respektabiliausių ir vienas mėgstamiausių dabar Lietuvos žmonių. Daugkartinis Lietuvos čempionas, Europos ir Pabaltijo šalių prizininkas. Mindaugas Narauskas! Sveikas atvykęs, Mindė, pas mus. Sveiki, malonu. Labas. Pradėsime, kaip čia, klasiškai, nes visi mes paprasti žmonės lydinčius. Paprastus gyvenimus. Nu viskia. Kas gero, kaip sekas, kaip tavo gyvenimas, kaip dabar nuotaikos. Liuks nuotaikos, iš tikrųjų atsikėliau šiandien toksai pailsėjęs, įsimiegojęs. Vakar niekur neužklajojau, sakiau pasiūlymus, į miestą nejau. Kad pailsėti žvalus, pas jumis atvažiuot geros nuotaikos. Žinok, tai viskas čia dabar. Labai puiku. Tai tu tūsini savaitgaliais, tau 26 metai, ne? Jo, 26 metai. 26 metai, tai dar būna taip, kad seniai ten šaunam į centrą, ten visi reikalai. Būna, jo. Tai... Būna, iš tikrųjų nemeluosiu. Bet aš tai įsivaizduoju, tu esi labiau iš tokios hebros, kur tipo šaunam nei po lausti barą, bet tenais krevečių su ten kažko prabangesniu į kažkokį restoraną. Nežinok, įvairiai būna. Būna įvairiai visiškai. Voči. Kalianinės mėgsti. Kas ką sugalvoja. Jo, kalianinės. Na, realiai toks mūsų baras Kaune yra. Cosa Nostra. Okay. O, Cosa Nostra, okay. Klasika, jo. Ir ten draugai visi. Ir ten gėrimai, kalianai ir ten... Jo, gėrimai, kalianai, užkandžiai. Tai va, ką savaitgalį, penktadienį, šeštadienį. Mm-hmm. Tokiais orais ką veiksi, nu orais, Hebra pasėdi. O kada dabar buvai paskutinį kartą mieste? Mieste, tūsint mieste? Nu jo, šiaip mieste išėjai, kad ir šiaip tokį garbės ratą, žinai, tai po kovos. Geras klausimas, praeitą gal savaitgalį. O patūsint? Kosai patus... buvo, ar patusint? Ja. Neprisimenu, bet kosai buvo, man atrodo. Vakar buvau užlėkęs trumpam arbatos išgerti. Bet spotas taip pabūtų, ne, biški? Jo, realiai, nu, kūne toksai baras, kuris dirba ilgai, žinai, ten iki dviejų nakties gal iki kiek ir daugiau ten tokių vietų, kaip nelabai Kaune ir yra tokių fainų, kur pasidėt, va, kaip sakot, kalieną, nori kalieną parukai, nori išgeri, nori kažką... Dar tas, kad renkasi Hebra savai, žinai. O ramiai pasėdė ir visi prieina. Būna, kartais prieina, bet šiaip tai viskas... Kiek padažnėjo paskutinius 2 mėnesius? Paskutinius 2 mėnesius, ne, 2 mėnesius gal mažiau. Ne, lyginant. Mėnesių prieš ir mėnesių dabar. Padažnėjo. Būna ateina bachūrį ranką paspaudžiant. Jo, būna. O kai tau, nu, zeibys, malonu jau tiesiog. Aišku, malonu, labai malonu. Tai fainai, tai vis tiek, jeigu, nu, žinai, kad žiūri, žinai, kad palaikė ir kuo daugiau palaikymo, to smagiau visada susilaukti. O pas jūs iki tol su Dirkščiu buvo bifas, ar, nu, tiksime, tik štai šiemet, ne, prasidėjo kažkas? Nebuvo toks... jokio bifo. Iš vis nebuvo bifo. Visiškai jokio nebuvo. Prasidėjo irgi iš nieko? Prasidėjo viskas nuo tos kovos pasiūlymo. Tiesiog siūlė tau kovo. Man jau buvo ir prieš tai, iš tikro, biškiai ten tų tokių pasiūlymų. Kas galėtų va, dirgsti nugalėti. Ten rašė iš vienos, iš kitos ir tipo, tu galėtum į tai, bet aš sverdau už 7-1 kovodau, nu čia visiškai nerealu. Ir kažkaip... A tu iki 7-1 jį? Jo, iki 7-1. O tavo ūgis koks? 1,8 m. O dabar 7-7 mačiau prieš dirgšti kovoj, o jo. Šiaip svoris? 7-8 kažkur svoriu. Bet čia auginai specialiai tam? Jo, pradėjau. O kiek kovos dienos svėriai? 7-7, ne? 7-7, 6 m. O jisai?
8-4 nusimetė. Mes buvom starį iki 8-4, kad jis nusimeta 8-4. Bet kaip čia yra bendram vaizdė? Čia viena kategorija, viena kategorija skirtumas. Kaip tokia situacija? Ar kaip tu, taigi profesionaliuose kovose, taigi jeigu būna ten 1-2 kilogramai, ir viskas, kovotojai sako, ne, ne kovosiu. Jo, jo, jaučiasi, jo. Profų lygiai, tai ten tie kilogramai, tai jaučiasi net bet ir čia du. Čia irgi, sakyčiau, nu buvo pro lygis. Taip, taip, čia gan aukštas lygis ir iš tikro, kai va taip po kovos pagalvojau, kad biškiu šokta per aukštai buvo, nu, pavojinga, gan yra kovot. Tai čia iš tavo pusės, tai labai pavojinga. Aš tai, pavyzdžiui, žiūrėjau ir kai sužinau, kiek tu svėriai, ne, tai aš galvojau, kad, nu, jeigu ir ten pralaimėtų mane, nu, tai ne, nėra gėda, man atrodo, kai tu sveri 7 kilogramais mažiau, aš nemanau, kad koks nors kovotas, nu kaip tu manai, kaip tau atrodo, ta prasme, ar tu labai save grauštum, kad ant tiek mažiau sverdamas pralaimėjai kovą? Jo, iš tikro, tai kas supranta tokį dalyką, tai čia normalu supranta, kad nu, tikrai nėra lengva kovot prieš tiek sunkesnį priešininką. Bet kiek žmonių nesupranta? Jo, jo. Kiek žmonių nežinojo turbūt to dalyko. Yra skirtumas tarp šiaip masės, pavyzdžiui, nu, riebalinės masės ir raumenų masės. Va čia yra esminis dalykas. Ir, o tai, kaip tu, pavyzdžiui, pats žiūrėjai šitą dalyką, kai tu kovojai ten 7 kilogramai buvo skirtumas, jo, ir, nu, kaip tu, tau prieš kovą buvo, nu, demotyvacija, motyvacija kaip tik, ar taip jauteis, kad, nu, čia tau bus kaip tik sunkiau ir save, nu, apsunkinai, ar kaip tik galvoji, gerai, man čia reikia dabar įrodyti ir panašiai. Ne, žinok, neapsunkinau, aš kažkaip taip jau, žinai, sutari, gauni pasiūlymą, tam ruošiesi ir tu tam, nu, tam ruošiesi, grinai, kad tu žinai, kad jau būsi lengvesnis, tai bus aukštesnis, bus sunkesnis, koks skirtumas. Aš savim pasitikiu, aš žinau, kad aš turiu jėgos, aš galiu padaryti dalykus. O kai buvo duotas pasiūlymas, tau buvo iškelta misija, viena iš misijų, priaugti svorio, jam numesti svorio. Taip. O kiek laiko tarpus buvo duotas vat, nuo sutarimo iki kovos? Vat, kiek tu laiko turėjau? Mes iš tikro gan ilgai, čia viskas tęsis, nes viena kova buvo čiukta. Čia kur pavasarį buvo, ne? Jo, rugsėjį, man atrodo, nes Dominikas gavo traumą. Ai, nu. Tai biškį iki lakrūčio pratėsė, tai truputį pailgėjo laiko. Jo, pailgėjo, bet niekas nepasikyti realiai. Tai tavo realiai nepasikyti, niekas nepasikyti. Tai košės, parneliai, tenais krūtinėlės, daugiau valgiai? Ne, nieko daugiau nevalgiau, nieko nekeičiau iš tikro. Žinai, kitą specialiai svorį auginti irgi. Klausimas, ar gali gerą, gal... Nepripratęs prie jo, tų svorių ir panašiai. Jo, realiai tu nepripratęs, nes aš kai auginau, kai tik pradėjau praeitą žiemą auginti, tai per 3 mėnesius priaugau 4-5 kilogramus. Iš tikrųjų, jaučiausi, tai tikrai labai viskas gerai, bet jau man pakilt nuo 71 iki 77 jau didelis šuolis, o jeigu dar augint, nu jau vis tiek tolko nėra auginta svorį, nes tu neįprasi prie to svorio ir neišnaudosi tu jo, žinai. O tas auginimas vyksta, taip sakykim, nu, natūraliai ten su maistu, ar ten kažkokie tai proteinai, parašokai ten eina į šitą žaidimą? Jo, vis tiek papildai ėjo, kreatinas, proteinas, amino rūgštis, nu, bet vitaminai. Tu atskiri baltymus nuo šito, nuo maisto? Čia jau maisto papildas, ne, jau nebėra. Ne, taigi maisto papildai atskirai. Taip. Nu jo, bet čia toks jau vitaminas, nes aš išgirdau pas jį tą kur anksčiau būdavo, tipo, ar papildai nekenkia organizmų. Jau papildai visą, zaibis skaitasi maisto dalis. Teisingai, nu nėra tokio. Papildai jo, papildai vis. Ten jau ne tai, kad ten ar testosteronas ir baltymai. Klausimas, kiek veiksmingi, ne metanas. Ne, jau kitas kategorijos. Metanas. Nu, aš prisimenu vaikystėj, dar jaunystėj. Tai va, labai buvo populiarus šiai vietoj. Buvo išpopuliarėję mokykloj, kaip sausainius valgydavo kebra. Po to kažkodėl nervuoti, daužas. Nu, visiems skirtingai šiai buvo, kas nedaug ten, tai nieko nepadarė tos didelės įtokos. Aš 17 metų aš irgi neturėjau pinigų ten eiti į parduotuvę pirkti, nu, nes ten brangu, tai pirkdavo tiesiog pačiuvaką, kuris tą bonkę didelį atnešdavo ir ten svarstykliam, ten bromė man. Jūs taip nedarydavo? Ne, taip. Okei, tai taip vykdavo. Ir vieną kartą aš ten kokį 4-5 kartą pasiimu, čia proteino, čia BCA, čia ten gainerio. Ir jisai man sako, seniu, žiūrėk, ar čia ištraukė tas, kur, nu, ta nulau... piliulės tas, kur aš sako, kažkoks dalykas čia žirgam tipo įduoda, aš taip, nenoriu šis žoskai zaibys, aš taip seniai man 16,5 metų, tipo. Kai žirgai iš karto. Tai tu nesi tenais toj nelegalioj temai nieko. Ne, nelegalioj nesu, nes aš ir dalyvauju mėgėjų turnyruose, pas mums yra patikros dopingo kontrolės, turiu pasirašęs kaip ir užpildęs tokią kaip ir sutartį su vada, tai
Ten jau, kai važiuoja čempionatą, tai belie kada gali patikrinti. Nu, tai labai gerai, kad tai kontroliuoja, prižiūri. Nu, žinai, čia okay. Toks, kaip sakau, dabar tas jaunimas augantis sporte jau visai kitaip auga negu tas, kur senoji karta, kur ten, nu, vis tiek būdavo dopingas, visur tenais, visur visi kažką varydavo. Dabar jau kažkaip jaunimas auga jau už tą švarų sportą ir vis aš mažiau, manau... Sąlyga labiau pasilieka tas... Testosterono pabandymas. Sąlyje, kas nu, kačialinas. Jo, kas kačialinas, jo. Tai, kas kačialinas, tai jiems reikia turbūt, nes ten jie, kaip žinai, sako, jeigu ten du metus stovi toj pačioj stadijoje, tai jau reikia kažką išaugti, kad augt pradėtų. Greitin biškiu. Na, man atrodo, čia dėl to, kad papildų, galbūt tų pačių vitaminų, visa kultūra tapo prieinamesnė, nes nuo... Anksčiau čia atrodė taip skirta tik tais, nu, iš mano pozicijos, tik sportininkams, bet dabar mes šiaip su prie Hebros susėdam ir mes diskutuojame apie tokius dalykus, kaip tos pačios aminkės, tenais gaineris, proteinai, elektrolitai, visa kita. Nu, čia tapo tokios kasdienės sąvokos. Jo, bet leidžiami dalykai čia vis dar tos pagrindinis. Kas? Pagrindinis dalykas, leidžiami dalykai. Ten testosteronas, metadonas. Ne, tai nesakai tos. Nelegalus. Ne, pagrindinis jo ir nelegalus, bet salė nueisi kažkaip ten. Kažkas ten turės. Kažkas ten. Nu, varai prie pačio didžiausio. Iškiausio. Tu turi gal. Veganas. Jaučiu. Ne, natūraliai varau. Veganas aš. Kreatino geriau. Ne, tai yra, kurie ten visiškai veganai ir vien tik be jokių svorių kalisteniką tampa ten žoskais monstrais. Ten 30 kilų. Jo, nu, bet tai, kad tu ir veganas, tu gali ten susirinkti viską. Nu, taip. Tos aminžirnius valgai. Bet sunku patikėti būna, pamačius tokį. Ne, daugiau darbo tiesiog jau. Daugiau darbo, pastoji gamintis turi maistą, nes jau realiai nesustosi degalinėje, nesuvalysi dešrainę, žinai. Laiko užtrunka viskas daug daugiau. Huh, visai karšta diskusija ten tarp vaikinų užvirė, ne? O žinot, kas yra dar karščiau? Tai yra galimybė patalpinti savo automobilį internete visiškai nemokamai. Ir kurgi jūs tai galite padaryti? Labai paprasta įsiminti. AutoA.lt AutoA.lt yra lietuviškas automobilių aukcionų puslapis, kur jūs savo automobilį galite patalpinti visiškai nemokamai. Padaryti tai labai paprasta. Einate į AutoA.lt, spaudžiate šį gražų baltą mygtuką įdėk nemokamai, patalpinate nuotraukas, parašote aprašymą, sužymite automobilio komplektaciją. Labai svarbu, nustatote minimalų aukciono rezervą, tai yra minimalią sumą, už kiek jūs norėtumėte parduoti šį automobilį, ir aukciono terminą. O tada viskas. Sėdim, laukiam, čilinam ir žiūrim įeinančius pasiūlymus. Čia kažkam gali pasirodyti labai sudėtinga matematika, bet žiūrėkit, formulė realiai labai paprasta. Jeigu laimėta aukciono suma neviršyje jūsų nustatyto minimalaus rezervo, tai yra minimalios sumos, už kiek jūs norėtumėte parduoti tą automobilį, jūs turite trys opcijas. Tai yra automobilio tiesiog neparduoti, arba rekomenduoju parašyti potencialiam pirkėjui ir pasiūlyti jam damesti iki jūs tenkinančios sumos, arba parduoti už pigiau. Viskas jūsų rankose. Jeigu norite įsigyti automobilį, viskas lygiai taip pat paprasta. Einate į vykstančius aukcionus, pažymite patinkančią markę, modelį, metus, opcijų pilną. Skrolinate, žiūrite, kas patinka, atsidarote ir pateikite savo pasiūlymą. Tik tai Hebra nemiegam, ten ypač link aukciono galo, visi sušoka, tai ir būna mes pasiruošę damesti, kiek galim, kad optimaliai laimėti tą automobilį. Laimėjo aukcioną, susirašom su pardavėju, nutariam sąlygas, susitinkam, apžiūrim, viskas tinka, patinka, paimam raktelius, sėdam ir važiuojam. Paprasčiau nebūna. Ir dabar visi nauji vartotojai, kurie registruojasi autoa.lt ir panaudoja kodą kontra 5 arba spustili linką aprašyme, jūs gaunate 5 eurus į puslapį virtualią piniginę. autoa.lt, kodas kontra 5, talpink savo automobilį internete nemokamai. Žiūrovai, timestamp, pamatot, vėliau bus apie kovą. Bus įdomu, bet dabar, kad pažint tave labiau kaip sportininką. Nu ja, norėčiau. Oficialiai, main tavo sporto šaka, ką tu atstovauji? Muay Thai. Muay Thai. Ok, ir čia yra sporto klubas, kuriame tu treniruojas? Titanas, taip. Titanas. Ir ten tu iš esmės didžiąją dalį savo gyvenimo praleidai. Jo, taip. O kaip vyksta, tarkim, nu vat, gerai, kad ir šios kovos atveju, nu, persijungimas į kitą... sporto, nu, šaką, kovų menų stilių. Kickboksą, kamienas. Jo, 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 jo. Tai nieks nevyksta, joks persijungimas, nes aš dalyvauju pastoviai. Ir tos vietos. Tai kamienas, kickboksą. Ir realiai mano profesionalios kovos buvo dauguma kamienas stilium. Okay.
Nes Muay Thai profesionalių kovų gan retai vyksta šiaip. Muay Thai nuo kiek skiriasi, kad yra keliai ir alkūnės, ne? Jo, ir klinčios. Ir klinčios, jo. Okay, okay. O tavo kažkoks tai vat, nu, kas ten yra? Nu, populiariausios, dažniausiai matomos telikės, aš taip sakyčiau, tokios labiausiai žiūroviškiausios turbūt. Ne, nu, aišku, yra, kas žiūri ten karate, tai kvando yra iki do. Bet vat, nu, aš taip išskirčiau turbūt boksą, kickboksą, MMA ir tą patį Muay Thai. Galbūt, nu, dar kažką dadusit. Bet top 3, aš manau, yra. Muay Thai vis tiek jau nebe toks populiarus. Ai, jau, ne... jau subkultūra tokia vos neskaitos iš esmės. Jo, ir jo, Muay Thai, kaip ir sako, jis nėra toks populiarus, žinai, kad nežino daug kas tas Muay Thai dar iš aplamai. Tik pradėjęs kilt toksai, dabar jau buvo, žiūrėk, pas mumis dabar prasidėjo profų Muay Thai kovas. Toj pačioj Utmos turnyre buvo profesionalių Muay Thai kovų. Anksčiau Lietuvoj profesionalių Muay Thai kovų vienetai, nu, iš vis realiai nebūdo. Būdo tik ką vienas stilium. O tu savo kažkokį tai favoritą iš šitų išskirtum? Stiliu? Kas labiausiai tau patinka pačiam, jo. Man ką vienas stiliaus labiausiai patinka. Bet Tailandė, kai buvai, tai tenais Muay Thai'us irgi. Muay Thai'us, jo. Nėra, iš vis jaučiu ką vieną. Ar yra stovyklių ką vieną? Geras klausimas, nežinau. Nes... Bet Muay Thai'us. Tailandas, žinau. Nu, tai taip, gimtinė, taip. Sen, žinai, bet ką žinau, gal jie turi Bet turis, ten tai. Irgi ir sportuoja, kas ir ką vienas kovom ruošiasi. Mm-hmm. Yragi ten stovyklos One Championship visokie sportininkai ir panašiai. Ir MMA sportuoja ir ką vienas kovom ir Muay Thai. Mm. Labai daug ką galima iš Muay Thai tiesiog pasimti. Nu, toks sportas, kur tiesiog daugiau naudoji kūno dalių. Ir ta pati bazė realiai. Ta pati bazė realiai abiejosi sportas. Nu jo, tik kitokia stilistika šiaip absoliučiai sportas. Nu, žinai, kaip sako, MMA sportas yra Muay Thai plus brazilų jiu-jitsu. Yeah. Ir nieko daugiau nereikia, nes Muay Thai pilnas visas kontaktas viskom, ko gali, o jiu-jitsu ant žemės yra irgi geriausia. Čia apie MMA mes kalbame. MMA, jo. Ok, įdomu. Tai aš dar biškį paimtiniauju galiu MMA. Bet nelankai imtinių jokių nieko. Ne, nelankai. Aš šiaip sutiktum į MMA kovą su kokiu nors kovotoju. Nu, ar jau esi bandęs gal į MMA kovą? Ne, bandęs, nei vienos neturėsim į MMA kovos. Bet imtynių praktikos iš vis turi? Turiu kažkiek. Minimaliai kažkada biški sportau. Tokius pagrindus pasidaręs esu, bet gal kažkada... Jiu-jitsu ar graikų romėnų? Jiu-jitsu. Irgi Kaune, ne? Jo, pas mumis klube buvo. Treneris imtynių. Okay. Geras. Ir kartais saidau tenais biški paimtyniauti. O Muay Thai yra tas rytis, kur turi tas prieš kovo apeigas vykdomas, teisingai? Aha. Gali papasakot, kas čia yra, ką jūs ten garbinat, kam atsitikti tą muzikėlę, kaip tai vyksta? Jo, iš tikro, tai ten... Dabar net galvoju pradės, kad... Jo, ta... ta šokis vaikrų vadinasi. Vaikrų? Vaikrų, jo. Okay. Tai ten to šokio metu rodai pagarbą ten treneriams, tevams, dar kažkam dvasiams, kam, nežinau, ir kaip kovotai sušoka tą šokį, pasiruošia nusitikė kovai, tai okay. Toksai, bet, nu, dabar kaip būna, jisai gan yra ilgas tas vaikrų, jį šoka, būna po 6, po 8 minutės netgi prieš kovą, bet aš kiek kovojas, tai viskas supaprastina, ten, nu, būna ta trumpa versija. Jo, jo. Aplink ringą ratu, 3 kartus nusilenki, stoji ir varai kovot. Okay. Nu, va ta trumpa dar okay, nes mes, kai žiūrėjom Utmą, tai viena, vieni oponentai tą visą 6 minučių varė. Ir mes ten, nu, žinai, žiūrovai, tipo, žiūrė, jo, respekcija, ne, davai muškitės, tipo. Nu, tai va būtent, kad, žinai. Bet koncentracija jaučiu nusiteikimui visam vidiniai, tai ramybė, turbūt, nu, veikia vis tiek toks dalykas. Čia va, kaip pats tu nusiteikęs ir kaip tau patinka, man tai, pavyzdžiui, nereikia to šokio, galiu ir kaltis iš karto. Okay. O, žinai, dar įlipė, kai dažnai nedarai, dar ten galvot, ką, jis visok ilgą šokį šoktų, tai yra plastika, viską. Nu, jau atidirbės, turi būti, žinai, ne tik kovai turi ruoštis, treniruotis, bet ir šokį dar turi pasiruošti. Kur vidury pamiršė žingsnelius tiesiog sėti pasiruošti. O tai, tą šokį patys mokotės, ar taip per treniruotės irgi kartojasi, kas varyvė varžybos eina? Ateinėjai, tai kanas džim, ten choreografija. Penktadienį 7 valandą aš vaikrų choreografija. Ne, šokiai tai mokosi visi patys, kas nori. Jo, o tas apėjimas aplink ringą, nuslinkimas, tai yra parodomas, kas pirmas kova, žinai. O su kokiu gabalu išėjai į kovą prieš dirgsti, gali priminti? Su Eminemo. Eminemo. Crack the bottle. Ai, crack the bottle. Ok, nice. O tavo kolega kaudėtis, Rimkenzo,
į visą tą apeigų, ne apeigų, tiksliau, šou elementą. Pats kažką tokio nemastei, kad tave ten pagal keiti šitą... Egiptas išneša ten, žinai, faraoną, kažką tokio. Ar tu nemašiau, žinok, nemašiau. Buvo tokių pamastymų, sako, kažkokį išėjimą, susigalvok, dar kažką. Bet man, žinok, man smagu, aš pasileidžiu savo mėgstamą muziką, žinai. Pakaifuoju klausant prieš kovą jos, nusitikiu gerai ir einu laimingas. Nes pas mus vienas, pas man tai vienas išvardintų klausimų, nu čia galbūt po ten kovos analizės, bet vat, nu, šou, kovos kaip šou. Mes kalbėjome apie, vat, nu, apie kylantį Muay Thai populiarumą ir jo, tu sakai, nu, čia kylantis populiarumas, jis auga, žiūrint aš ta, nu, to komercinio, nu, to bokso, taip nežiūriu, aš labiau žiūriu influencerių kovas, kaip tenais, vat, Logan Paul, ten Dylan Dennis, ten iDubbbz, ten YouTube. Loganas Paulas, žinai, tas YouTuberis šviesus. Žinau, žinau. Jo, tai va, jie ten, kur kovoja su MMA kovotojais, kur visada kovoja Loganas Paulas, kur daro tokį šau ne taip kaip Lietuvoje, ten, kur, sakykim, Petras prieš minę dažnai ir ten panašia, žinai. Panašu, bet aukštesniam lygiai. Iš esmės panašu, nu čia kaip pas mus būtų koks nors Kadleris prieš selą, žinai, ir kažkas tokio. Nu, maždaug tokas, tipo, žmonės mėgsta šitas asmenybės, jie turi savo publiką, jie žinomi yra. Jo. Ir jie dabar sugalvojo sportuot, kovot ir tarpusai, nu, muštis. Kaip tau toks atrodo dalykas? Man tai atrodo, kad nėra blogas dalykas. Tai... Bet nu, jeigu parodytų, kaip ane sunku ne, sportuot, ta prasme, kaip, kad tai, čia nėra va, lengva. Kad tas čia... pats Loganas, tai jis sportuoja, jis ruošiasi, aš mačiau jo kovo, jis patobulėjęs, jis gerai dirba. Tai viskas yra okei, okay, kodėl ne, žinai. Nu gerai, čia globalių mastų, kur ten, sakykim, nu, Logan Paul, Dylan Dennis, vat, pavyzdžiui, arba ten, kur vyko iDubbbz yra toks youtuberis, prieš ten tokį kitą youtuberį, irgi ten mediką, kur ten, nu, milijonais, ten subscriberiai, jie tikrai labai stambus. Tai jie ten dar stengiasi, jie tenais realiai daro vlogus, kaip jie ten kasdien treniruojas. Nu, sakykim, atvirai, nu ten aš neįvardinčiau trešų. Pas mus kas vyksta kito versus. Tai gal turi kažkokią tai nuomonę apie, nu ten vat KOK yra, yra utmo, žinai, ten pacanai susirenka išsiaiškinti santykių, tipo viskas normaliai. Ir tada mes turime ten su medžių lapais, ten tropinėse šalyse susijusi dalyką. Ne, nu jo, jo, iš tikrųjų, tai žinai, ten, kaip sakot, KOK, utma, normalūs turnyrai, kovinis sportas ir panašiai, o ten, kas vyksta kitur, kur sakot, kitur, tai ten, nu, aš nežinau, ten ne kovinis sportas, tai tikrai. Ten šou. Ten, nu, prie baro muštynės kažkokios, bet, nu, kodėl ne, jeigu žmonės įsiaiškin, nori, tegu laina, jie tenais... Daužosi, bet žiūri, susirenka žmonių, kurie žiūri, kam patinka. Aš kaip sportininkas, profesionalas, man ten nėra į ką žiūrėti, iš tikrųjų. Aš norėjau jūs klausti, tas met ten nežiūri kaip į sportinį renginį, tiesiog kad pažvengta, ne? Kažką. Ne, tai ten tai tikrai ne sportinis renginys, nu, ten nu, belekas, tai jeigu būtų sportinis renginys, ten susirinktų sportininkai. Tu net negali sakyti, kad jie mėgėjai sportininkai. Jie ne sportininkai, jie. Sakai, prie baro muštinės, įdomu, nieks niekada tokio tyrimo nedarė. Šiaip Kaune, tai dar rimtesnės vyksta. Čia bet, kažin, rastumėte ten promilių, kažin, prieš kovą. Toks, čia šiaip... Ne, mes hipodėtinis. Buvom lygiai prieš metus open ringe. Yeah. Ir, nu, ne, man visi tik blaivos. Pokovos. Pagirtina tada. Visi švenčia. Tai kas taigi buvo, kai šitas, kai nesu Aršausku, tas, kaip jisai, spinneris, ne? Spinneris, ne. Nu, sakė, kaip ruošėsi kovoms, aš 2 savaites negėriau. Nu, bet, nu, o kodėl ne? Tai jau yra link gero veda vis tiek, nu, jeigu žmogus 2 savaites negėrė. Kai gerą šiaip kasdien. Nu, ilgai, kaip ir sakoma, nu, daug žmonėms duonos ir vaizdų, nu, to dar žiūrės. Tai va, ir kraujo dar. Bet šiaip, va, tipo, kalbant dabar apie tą, ypač po jūsų kovos, ne, su Dirkščiu, tai kaip galvoji, padeda skleis sporto žinutę kažkokie šitie, va, renginiai Jungle King'o, ar kaip tik neigiamai tai ką dar? Arba kaip papild, nu, va, kaip Kaune pas jūsų klubuose, kaip skamba šis? Davė, iš tikro vis tiek, nes šiaip Dominikas nenugalėtas čempionas ten savo renginiuose realiai, ne? Mhm. Ten visus kerta, visus ten daužo ir panašiai, bet va, tėjo į kitą lygį. Pritraukė savo tipo auditorijos, ne, vis tiek į jūsų. Taip, tai gal vis tiek kažkaip žmonės pažiūrės, pamatys,
Nes tu gali pripasakot beleko, kad tu atsiveži ten, va, iš Lenkijos ten čempionas, belekoks ten 30 profesionalių kovų ten. Daugiau negu pusę pergalių pirmam raunde iškritę, žinai, guli. O va, nu, atėjo prieš lengvesnį priešininką. Bet gavo. Plaukus su Rimkenzus irgi kovojo, ne, Dirgstys? Tai kovojo, kaip, kaip sakai, pas tave daugiau pasiruošimo buvo, ar kodėl tada, ar Rimkus irgi tada nebuvo pasiruošęs kovo ištektinai? Kaip čia, nes jis irgi po stovyklos buvo atvaręs, tai kai jie kovojo, ne? Geras klausimas, neprisimenu, žinok, tiksliai, kada jie ten kovojo, bet Rimkus gal, man atrodo, kai Rimkus su jo kovojo, jisai buvo dar tokiam biškį dugne. Rimkus, ne? Jo, jo. Emociškai kur pasakoja. Jo. Dar jisai tik tais tvarkėsi, žinai. Su tais saldumynais, priklausomybė. Nu, dabar galbūt ir kita situacija, galbūt ir sunkiau, bet ir pats ir tas Rimkus, jisai ne, nu, ne to svorio kovotojas. Sigrinai mano svorio, mes esam... Bet tu dabar sunkesnis už jį, ar ne? Ne, Rimkus didelis yra. Ne, ne. Jo, jisai šiaip didelis, bet irgi kovodavo 71. Jo. Okay. Visada. Jisai buvo, jo, lengvas svoris, bet jisai priaugo daug svorio ir... Žinai, nu, kai tu nenatūraliai tiek daug priaugi, tai nesiskaito, kad tu tos kategorijos kovotas. Realiai pagal mūsų ūgį, pagal mūsų sudėjimą, nu, mes 71 turėtume kovot. Ok. Tai jo, tai dėl to aišku ir jam buvo sunku. Bet aš šiaip galvoju, kad aš užimku stipresnis tiesiog su patirties daugiau turiu. Bet nesat kartu dar kovoja, ne? Ne, ne. Sparingavėsi? Nesam sparingavėsi. Tokia, nu, idėja pakovot tarpusai. Ne, nebuvo. Nebuvo. Dabar kažkaip galvojam, kad dabar su ko man kovot. Rimkus nu, mano svoris iš tikro. Tai... Dabar dar laimėjo prieš Misiūną, tai tu laimėjai prieš Dirgstį. Jam būtų įdomu sukovot, nes tu laimėjai prieš Dirgstį. Nu. Tai kaip ir logika yra, gera? Tai va, nežinau, reikia paklausti žmonių, ką galvoja. O ką Kaunas palaikys? Tada... tada va, aš manau, bet tiesiog dar būtų įdomiau. Būtų viena salė pusė už mane, kita už Rimkų. O būtų galiausiai už gražią kovą. Ne. Kalbant apie tavo kelionę sportę, vardinkim taip, kada iš vis koviniai menai atsirado tavo gyvenime? 11 metų karate pradėjau sportuoti. Karate. Čia su tėvų ar savo motyvacija? Aš augau priemiesti. Ir mokykloje tokio rajono mokiausi ir atėjo karate treneris vesti mokyklą. Būrelį karate. Ten nebuvo daugiau ir būrelių, tai aš tą karatę ir nuėjau. Aš šiaip, nu, aktyvus būdau, kai vaikas toks atletiškas, irgi ten sportuodavau namie, bėgiodavau. Žinai, kaip ten, kai mūkė augė, tai ką, visi ten atletai. Tai karatė pradėjau sportuoti. Po to buvo lūžis, po 2 metų nenorėjau, prie kompo loždavau, pastojai žaisdavau. L2 ką? Linėžė, jo. ką kėlė jį? Čia galėtume įsiplėsti. Mėgsta labai linėžės, mėgsta. Ne, čia linėžės mano vaikystės žaidimas, buvau kabelį pagavęs, nu man ten... Dar dabar aš kaip pagalvoju, atrodo, parsisiūščiau. Žinau, bandžiau, nu, bet ne, bet nėra, nėra tos magijos. Ne, jo, tai va būtent, tik tais geri prisiminimai likę, žinai. Tai gerai, tai tęsiam. Tada grįžtam prie sporto. Jo, po to prasilaužiau per tą pusę metų, vėl sportavau ir jau mano klubas karatė persikėlė į Kauną. Kauną važinėdavau, sportuodavau ir po metų užsidarė treneris, išvyko į ūsienį. Bet čia jau pilnametis buvai, kad važinėjai? Ne, autobus. 14 metų buvau. A, okei. Okay. Autobusu nuveždavo bratkės, buvo tik jis laikęs teisės, 3 metus vyresnių žmai, pavežiodavo kartais. Nu, žodžiu, taip sukaus, o po to dar po metų jis krausčiau gyventi Kauną, mokytis. Mokytis kiek metų tau tada jau buvo? 16, ne? Dar nebuvo 16, 15, bet jau, nu, realiai ant dienų ten, jo. Supratau. Nu, taip speedruninant, kada buvo galbūt tavo pirmoji kažkokia, ar, nu, pergalė, ar taip motyvacija, kad, nu, kada tu supratai, kad, blem, čia visai galiu gyventi po šito dalyko ir uždirbti šito statytame karjerą? Niekada, žinok, aš taip ir negalvojau. Man tiesiog patikdavo, aš eidau, nu, aš toks, aš nežinau, gal natūraliai toksai, kaip pasakyt, ne tiek, kad disciplinuotas, bet toksai pasirenku tokį vieną ir, žinai, sėkiu kažko tai motyvuojasi.
O kaip ta disciplina jau giliai buvo, įėjusi galvą iš karate ir panašiai, tą ramybę, savikontrolę ir panašiai, vis tiek gyvenai kaime, kur belenkiek visokių konfliktų ir nu, tiesiog sunku buvo, neįsivelt ar ten vis tiek įsiveli, bet jau biškiai jau žinai, ką... Ne, ten iš pat pradžių ten tos savikontrolės ar dar kažko, tai tikrai ten ten dar ne tas amžius jo. Aš ką tu nedarydavau, aš tik tais į tas kumite varžybas važiuodavau, ką tos nei vienos nemokėjau. Mokėjau, Alė, tipo, egzaminam, žinai, diržų laikinas. Aš taip pat. Man ten pablatų duodavo, iš tikrųjų. Nesupiks, gal kiti ten sportininkai sportavo. Matė perspektyvas. O šiaip, taip kova, su kuriais pradėjai ten, pavyzdžiui, šatokanas sportuot, yra kažkas, kas dar kovom užsiema iš ten tų laikų? Normaliai. Išėję į kitus sportus, į boksą, ne, ne, ne. Yra, kas ten karate likė. Iš kito klubo, bet kur gerai sutardavom, bet ten, kad kažkas perėja būtų ir toliau tęsim, ne, nėra, ne vieno. Šiaip turbūt nėra toks sportas, kad karate, kad dažnai perėtų pradėt profesionaliai, o bent jau aš tai labai mažai esu girdėjęs, nebent lieka karate, o jeigu ne karate. Matai, su karate tai... dalykas, kad jie kitus sportus, nu, ten filosofija yra, tai ten tu turi gerbti viską, jeigu ten eini į ringą dėl šau, tai tu jau, tipo, taip, onde, nu, nesi... Geriausia jo, nu, karate, kaip ten kovinių sportui, kaip aš sportavau ten tos įtokos, kažiūrėjau, ar ten daug daro, bet va, nu, kaip sakai, jaunimui pagarbos išmokyti, disciplinos, ten, kad tau reikia gerbti trenerį, tėvus, salę, žinai, kurioje sportuoji. Nėra blogas dalykas. Jo, bet šau sportui netinkamas, karate. Ne, tai visiškai, iš tikro. Iš tokių, kaip čia, azijetiškų, va, tuos srities, karate, aikido, taikvando, būsiu atviras gyvenime, nežiūrėjau. Bet mes su Hebra ką mėgstam padaryti, jeigu jau taip gerai sėdisi vakaras, gerai einasi, tai įsijungti sumo. Va, ten, kur... Niekad šiaip nesu žiūrėjau. Aš irgi, žinok. Vienas geriausių dalykų. Kur, žinai, du ambalai šimtas Trump KG. Yeah. Bet tai vyksta dar dabar. Jos ten jie beri, kaip respectable members of society. Ten vienas labiausiai tradiciškiausių gerbėtų. Nu, kudikystės ruošia, jos tenais maitina, tipo, specialiai, nu... Tai rekomenduoju, pažiūrėkit sumo. Ok. Čia net keista, kad, nu, ta prasme, dažnai daug relėtinu, bet šitoj vietoj... Aš jau ten treniruojasi du kartus per dieną, valgo, pat ten 80-20 valgyti, ta prasme... Ne, ne, bet ten viskas inkludė, ten jų treningas su valgių gaminimu susijęsi, ten be mažiau įrankių naudoja, kročiai. Pat, man norėtų Ne, aš galvoju, kad sunku būtų, tu savo tiek daug valgyti. Nu. Ten džiaur, jo. Tai jiems sunku apskritai jaučiu, dabar žinai, judėt. Nu, judėt sunku. Mm. Jo, ar jie šiaip tokie, Žinai, kaip įpranti gal. Nu, bet jau vien tiek valgyti sunku būtų. Nu, taip. Tai ten labai retas ten virškiam metučiui. Kaip tau šiaip sumityba, va, svorį auginant varžybams, kaip tau sumityba buvo? Prastai. Šiaip gerai, aš mityba geras dėliojas. Nu, valgau, ką noriu, iš tikrųjų, nėra taip, kad ten badaučiau ar kažko, tai norėčiau ir nevalgyčiau, bet valgau gerą maistą. Man patinka geras maistas, aš ten pasikėpau iš tienos, ryžių, grikių, dar kažko. Pats gaminės. Salotų. Ne? Jo, arba varai valgyklė, nekokio pavalgai. Būna ir picas valgau, bet... Kebabus, nuomonė. Kebabų dabar kažkaip nelabai man, nežinau. Tik prie progos. Bet tu šiaip minėjai, iš kovų nepragyvenėjai, ne? Kaip suprantu? Jo, realiai nepragyvenu. Kažkiek... Dar nieko nedoja, galima pasišimuti. Ten jie atneša tą čekį, merginos tau paduoda, taip. Nieko, man niekas net nešė jokio čekį. Nenešė? Ne. Dėl fotkės tiesiog, da? Ar ten vinerio čekis tiesiog? Aš iš tikro jo ir net negavau, aš jo neturiu, namie, nežinau, kažkuris dingo. Čekis, tas, kur būna, nu, merginos su... Jo, neparsivežiau namo aš jo, tai tikrai. Čia man priminė, jis liko kažkur salėj. Reikia susiekti su mergytė. Vis laukia, kada parašysi. Kaip tik iš Vilniaus jos yra, reikia pasukti. Turėtum dabar kiek ten 2, 3, 4. Gerai, panikė, sėdi bičias ne dėl babkių neparašo. Galvoju, nunešiu čekį. Laimėjau. Bet šiaip jo, gerėja situacija čia Lietuvoje. Galima po biškį. Treniruotės asmeninės iš kovo. Pradėtų vesti vaisminės treniruotės, iš tikrųjų. Mm. Kovos minuo, ne? A? Na, na. Maitai. Yeah. O ką, šiaip, nu, iš esmės, į kokį stilių orientuojasi kickboksą, maitai, ar bendrai visą savo, nu, stilių, visą savo patirtį bandai perduoti, nu, naujiems žmonėms? Jo, būtent, tai va, visą savo patirtį, iš tikrųjų, nes aš ir išsilavinimą turiu trenerio. Tai galiu perteikti. Manau, šiaip su žmonėm
bendraut moku, linksmas esu, tai gal turėtų patikti hebrai. O boksą išmokytum? Boksą? Boksą. Išmokyčiau. Gerai, tiesiog kai aš eisiu į Jungle Kingą daužyti snukio, tai man reiks pagalbos. Gerai, gerai, dirbsim, dirbsim. Tas musgi buvo, praeitais metais dar vieną bičiuką, mes iš vedėjų paruošėm Jungle King'ui, jis ten irgi išėjo, laimėjo dvi savaitės, tai diravosi. Labai greitai ekspromptu, ten Dano pagalbą radom trenerį, ištreniravom ir prieš Joncevą irgi. Ganėtinai nesmulkų. Pala, Joncevas visai pasportavęs iš visų. Jis man... pasakau. Okay. Nesmulkų. Tai parašė per visą, ai, tas paėmė kovą pribeskai. Jo, tai... Jungle King'as, aišku. Gabus gal, žinai, gaudosi greit priėmė informacijas. Tam kartu. Apie kovas, teisingai, mes priėjom prie to, kad nu, pradėjai sportuoti, tada kada momentas tas lūžis, kai pasidarė čia karjerą. Nu, kada pasirodė, kad tau čia, okei, okay, čia gali būti karjera. Bet jo. Vis tiek prisijungi prie tokios organizacijos, nu, kai aš tai pradėjau, okay. Jo, va, būtent kai pradėjau sportuot, tuo metu buvo Heroes series, tai buvo, wow, sėkimybė. Ir aš jau kai sportavau, turėjau nemažai tų kovų, dalyvaudų vis kažkur ir pakvietė mane sudalyvauti tose kovose, aš mokykloj tada mokiausi. Dar mokykloj bokintis, taip jau pakvietė. O, jau žinai, jau mokykloj jau visi kurkė, jau gėdė, buvo heroes, žinai. O kiek metų šiuo buvo? 17. 17. Ir, ir nuo tada prasidėjo ta kelionė. Bet taip, pirmas, antras, trečias rinkinys. Ne, čia dar ir po pertraukos buvai. Čia metus dar tikrai sportavai po pertraukos, ne? Sakai, du metus geiminai, tada... Ne, čia... Kai geiminau, vis tiek sportavau. Ai, okay, okay, tik okay. Buvo tas lūžis, kad jau tingėdavau eiti tą karatę. Nu, nu, nu. O nuo 15, kai pradėjau maitai sportuoti, tai nebuvo pas mane. Reguliariai jau. Jo, ir pradėjau ir varžybose dalyvauti, reguliariai sportuoti. Sudėliojęs viską. Tai va, sakau, kai jau pakvietė ten sudalyvauti, gavau tą šansą, tai... O šiaip visi žinojo, ne? Ir mokykloje žinojo. O iš kur tu Kaune, kokiam rajone gyveni šiaip? Gyvenai tada. Eiguliuose mokiausi. Eiguliuose gyvenai. Ai, nu tai Eiguliai irgi toks visai aktyvus ten rajonas. Jo, ta, fainas prasme. Labai. Ir šiaip visa community, bendruomenė, aplinkui šaikos namai žinojo, kad nu, jau kovotojas esi, kad sportuoji, nes jau Heroes juk vis tiek parodė ir nu, kažkur ir socialinės niklos ir kažkur, kad kovos. Jo, jo, pabiški jau, pabiški, pabiški jau, jo, pradėjo žinoti jau tada, jau kažkur nuvarai jau, žinot, kovotojas, žinai. Malonu, ne? Jo, faktas, žinai. Idėjas laiko nemažai gyvenime į tą, tai jau čia kaip toks ir įvertinimas būna. O už pirmą kovą gavai kiek nors pinigų? Žinok, neprisiminsiu jau. Gali būti už pirmą negau, o gal ir gau, gal kokius 100 eurų. Bet jau nuo pirmos kovos, tai kažkaip daėjai iki čempionų. Kaip tu jau teisto organizaciją iš viskiai, okei? Okay? Kaip tau, nu, patiko ta organizacija? Aš ten iš tikrųjų daug kovų turėjęs, tokia nu, tai organizacija. Aš ten pastoviai dalyvaudavo. Ilgai buvai ir aktyvus labai. Jo, tai jau paiktų, ką tu atvarai jau tą Siemens, tai jau viskas, vafa, pasėdi, palaukai kovos. Nu, jau, jo, jau viskas ramu būdavo. Bet šiaip, kaip organizacijų turiu omeny, ne prieš kovą, ne tas jaudulys, o, nu, kaip jau ties, kad tai ten vertino, žinai, ir pakankamai uždirbdavai ir panašiai, vis tiek, jeigu daug kovodavai, daug ir diržo turėjai, jeigu, du kartus diržo. Jeigu viskas būtų buvę gerai, jausčiausi vertintas, aš dabar Utmo nekovočiau, žinai. Okei, okay, okay, teisingas atsakymas, manau, logiškai. Tai vat, Utmo kol kas, šiaip, vat, kaip bendrauja, kaip kiek darbų įdeda į tos kovotojus, visą tą komunikavimą, jis stipriai lenkia. Profesionaliai jūs ką daro? Jo, profesionaliai, žinai, kiaukiai irgi turnyras labai profesionalus nu, ir ten nu, taip. Pasaulinis tai viskas, bet va, tas yra komunikavimas su sportininkais, pavyzdžiui. Su treneriais. Nu, trūksta komunikavimo kiaukiai su sportininkais, aš nežinau, gal su kitais dabar ten kas dalyvauja, gal kažkas pasikeitė, žinai. Kai mes būdom, nu, tiesiog trūko komunikavimo, ką prašai, to nebus, žinai. O čia gali Utmą, va, sėdi, dėriesi, kalbėsi, kas kaip taip, panaip ir tavęs išklauso, žinai, o kai tu pastoviai eini, pastoviai darai, belie kiek laiko darbą įdedi, o tavęs niekas neišklauso, tai toks jauties neįvertintas, žinai. Ir be garantijų jauties, ne, toks jausmas, kad be garantijų. Nu, tai jau tas pasitikėjimas irgi krenta vis tiek. Pats, nu. Jo, realiai. Okay, okay. Okay. Nes tu šiaip du kartus čempionas, man traukė, okay, okay, taip? Ne, vieną kartą. Vieną kartą kart laimėjau čempioną diržą ir tada... O nori pasidalinti istoriją, kodėl nuėmė? Nebeturi tu dabar titulų, okay, okay, nesakai? Galim, jo. Jo, tai kodėl neturi? Aš tą diržą namuose dar turiu, bet kai paskelbė organizacija, kad jis įkancelintas yra, tipo... O kas čia buvo? Dėl to, kad išėjau iš tos organizacijos. Ai, palauk, tai čia vat...
Ai, tai aš žinau šitą. O kaip manai čia, nu, tipo, normalu yra cancelint čempioną? Čia, tipo, vadin, kur jūs, nu, va, dėl to, kad jau teisnį vertinės, išėjai, karočiai, ir tada jie pasakė, tipo, pizdu, tu ne čempionas daugiau, tipo, ne? Jo, tipo, atimti titulą. Ei, tu, seni, čia taip. Nu, ką aš žinau, žinai, tu normalu, nu, pakeičiau organizaciją, tas titulas, tai vis tiek laimėjęs esu. Bet kokiai nėra lietuvių organizacija, ne? Lietuvių. O viskas... Bet tave iš reitingų išėmė, man atrodo. Čia tame buvo jo. Visas. Jo. Čia jau neteisingai yra. Bet žinai, nu, išėmė iš reitingų. Jeigu aš ten nedalyvauju toj organizacijoj, aš negaliu ginti savo diržo. Na. Tai kaip aš jo, nu, aš vis tiek jau negaliu gi laikyti. Mm. Okay. Aš jo neginsiu. Tai galim sakyti, kad čia iš esmės normalus dalykas, kad čia nėra kažkoks tai, kad jie čia iš principo tau ar dar kažką. Ne, nu tai normalu, nu aš nelaikau tiesiog tos organizacijos čempiono diržo, bet ten jo buvo išpūtę burbulą. O klubus įsikeitės? Be Titano dar turbūt? Ne. Visą laiką Titanio, ne? O Titanio ir numirsiu turbūt dar. Bet išpildo viską, ar dėl ko tas loyalty toksai? Irgi viskas aš tai galvoju, kad žinai, kas ten keičia klubus, kažko tai ieško, tai patys tiesiog kažko savi nėra. Patiem kažko trūksta realiai. Nu, nes visur yra labai daug kas panašu. Ir tipo, pats gali susidėlioti, jeigu tau kažkas netinka, tai reikia kalbėtis, tartis, dėliotis. Nu. O pabėgti ir kažką pakeisti, ieškoti kažkur čia lengviausias variantas yra. Klubų rivalry. Kaip tai vyksta Lietuvoje? Titanas yra, tada... Fighter House'as, va. Fighter House'as, Titanas ir dar vienas tikrai populiarus buvo, kur labai tai dabar daug... yra Fighter House'as, Fighter Factory's yra, Fighter Slam'das. Nežinau. Pradžiu, daug fighter visokių dalykų. Kur nori, kur fighteriai nori, ten reina. Bet nebuvo pas jūs niekada su jokių klubų vidinių kažkokių konfliktų, ten Titanas prieš Fighter House ar ten prieš kokį nors kitą klubą, kad... Kas čia per... Kur važiuoji per... varžybas nėra, ir buvo įvažiuos, tai sumažiasi. Nėra taip, kaip, pavyzdžiui, Žalgiris prieš rytą, Kaunas prieš Vilnius, ten Sparta, ten Vilnius. Konkurencija tokia. Per kartą tikrai maždaug. Būdavo, per kartą tikrai pas mus būdavo. Jo, per kartą prisimenu būdavo, bet šiaip tai... Kad ten sakytum, gal kažkas toks lengvas, nes būna, pavyzdžiui, jeigu gerai, mano klubietis, koks titanietis kovos prieš kito klubo sportininką, nu, pavyzdžiui, ten, kaip buvo Matas prieš Rimkų, žinai, nu, Fighter House'as ir čia Titanas. Nu, tai faktas, kad tu eisi už Titano, o jeigu ten kažkokius šūdus kalba ir kažką daro, tai jau konfliktas verda kažkoks, žinai. Jau nebus jis tavo draugas. Ir taip, jeigu taip, kovo susidėlioja, kad tas su kažkom kovoja, jo, būna biški, bet šiaip daug maž normaliai ten Kaune. Visi draugiškai stengiasi. Nei draugiški, nei nedraugiški. Kas nenori, nebendrauja, žinai. Kas nori, bendrauja. O su Vilnium, pavyzdžiui, nėra taip, kad koks nors Vilniaus klubas yra labai iškilęs, Kauno klubas, kuris nors iškilęs, ir visi tarpusai su to klubu ten, nu, malasi, pastoja, kažką varžybose prasilenkia ten ir panašiai. Nėra tokio, iš tikrųjų, nėra, kad būtent, nes daug tų klubų dabar, žinai, nu, dabar nėra taip, kad būtų, anksčiau, kai būdavo Titanas ir dar ten koks nors klubas ir prieš Titaną ten visi, žinai, kovoja. O dabar tų klubų labai daug ir daug gerų kovotojų įvairiuose klubuose. Tai nėra būtent taip, kad tipo viens prieš vieną klubą. Ne, tai labai išaugo šiaip kultūra ir dabar nebėra... Išaugo viskas ir lygis labai pakilė stipriai visko. Tai. Geras, tai anksčiau būdavo taip tarp mažai klubų, tai vieni kitus vienis žino. Jo, nu tai klubas prieš klubą realiai. O dabar jau net nežinosi, visų atsiranda vis naujojane kovotų jaunų. Taip, tai sakau, tų klubų daug. Mes su Danu buvom spektaklyje, beje labai rekomenduojam nuėti boksas, kur ten labai labai pacanskas spektaklis, kaip tai keistai skambėtų. Tai ten būdavo taip, kad ten pačiam klube vyksta konfliktai tarp kovotojų. Mm. Tai čia jau taip jau... Ar būna iš vis taip, kad atvarai ir klubo, o blėt, šitas vėl čia. Ten, būna, kažką. Žinok. Dabar tai... Per sparingus, sorry, kad biškiai įsitariu, bet... Visi trenerio favoritas, tipo, ar dėl ko? Ne, šiaip yra buvę visko, jo, ir tarp klubo anksčiau dar, kaip, pavyzdžiui, senais laikais, kai sportuodavau jaunas, būdavau Titane, tai visokių ir ten labai naglų būdavo, ateidavo ir panašiai. Ir ką, per sparingus biškiai į padychą? Tai žinai, jeigu vienas gauna, kitas gauna, jau žiūri po trefkės ten ginčijas į koliojas. Bet ką galiausiai vis tiek sportuojas. Tai, aš su tokiu vienu, kai tik pradėjau sportuoti irgi, buvo kolega mano. Ir pradėjom bendrauti, kai aš jam ant bintų užlipau, jisai sukasi bintus, užlipau ant bintų, tas pastumė mane, aš pastumiu, ten rūbinės, apsidaužėm, žinai. Po to bendravom normaliai.
O šiaip, kai naujo klubo prisijungiai, tais laikais dar, kai tu prisijungiai, dar vis tiek būdo ta tokia kultūra, nu, naujoką apšildyti. Jo, kas būdavo, žinok, tai būdavo. Kas būdavo. Aš tai, žinok, prasisukau, aš ten atsišaudydavau gal dar, bet tipo ten nebuvo ten, kad baičia gaučiau, arba tiesiog nepajaučiau, nes toks charakteris mano, kad, nu, gerai, gavai, tai gavai, žinai. Bet jo, aš dar sportuodavau toj B grupiai vadinamoj. Ir būdavo šaikeliai jau ten mūsų, ten, kur ilgiau sportuoja geresnio. Trumpai tik įsiterpsiu, nes matau, abudu nesupratę. Žodžiu, prisijungi prie naujo kovinio sporto klubo ir ateina šparingai. Paskiriai naujokų grupę ir viskas gražiai kyli, mokai. Tikrai, ne. Nu, tai va, čia jau tu gali papasakoti. Jo, ir matai, atvaro naujokas. Naujas žmogus kažkoks, žinai. Viskas yra okei, okay, jeigu jis normalus ten, nu, tipo, nieko nesišakoja ir panašiai, bet jeigu tik kažką jis ten, kažkam nepatiks, visi taip sustok. Ir taip, ir sustoja į eilutę, vienas raundas su vienu, kitas raundas su kitu, kitas su trečiu, o visi, va, kaip mes, pavyzdžiui, draugai, žinai, pažįstami, ilgai sportuojantys. Ir visi montuoja, šeima, mėlynas. Tai būdavo ir vieną treniruotę sportuoja ir nebeina daugiau. Jo. Ar jis toliau sportuoja? Jo, tai, tai būdavo. Testas, bet, bet ne dėl to, kad sulupė, dėl to tiesiog, kad išsigasta, ne? Na, ką aš žinau, žinok, neįsivaizduoju, ką jie galvodo. Nesulupdo ten labai baisiai per pirmą treniruotę. Ne, ne, nu tai kiek tu sugebi tas vaikas jis sulup, tiek ir sulup. Visiems taip reikia labai išsišakot. Ne, čia dažnai. Tai nedaug reikia, žinok. Dažnai. Aš noriu eiti į netyčia kažkas stipriau ir viso. Aš norėčiau naiti ar ten tą patį boksą ar kickboksą, nu, aš jau kaip jau suaugęs skaityčiausi, aš ten domėjausi, yra naujokų grupės, tai kam, nu, aš ten normalus žmogus, žinai, aš ten neplanuoju, visu ten ėjo naktą, nu, tik esi. Ar man plus, kad... Jau šitoje baimė kažkoks. Tai ar grėsia tai ateisiams? Ar... Ne, žinok, dabar tai viskas liuks, dabar viskas liuks. Jau matai, kas yra tas, tas sportas komercinis toks pasidaręs, nu, va, daug žmonių eina šiaip dėl, dėl, tipo... Sveikatingumo tikslų, žinai, sportuot. Anksčiau būdavo grinai kovinis sportas, kurio atėjo. Bet yra dar Kaunio klubų tokių, kurį irgi taip nueisi, nu, gali irgi dar tai daug kas apie titaną, taip sako, neįsiu titaną, nes iš kart sulups gausiu galo, bet taip nėra jau dabar jau. Gintarinė piršnė yra Šančiuose, tokia irgi bokso klubas. Ten lankiau kurį laiką, tai ten irgi taip apšildydo naujokus, pats, jeigu kažką metu. Pats ją grupę, kai mane tik permetė, važiuodavau strolybus į treniruotės, muziką pasileisdavau, motyvuodavau. Nežinau, kad sparingų diena, o blės, jau atvažiuosi, tai tavęs ten, žinai, negailės. Aš važiuoju, motyvuojas, kaip į varžybos važiuoju. Užsimotyvuoju ir varai. Pasikrovės, nu, atlaiky dieną. Nu, gaudau, irgi gaudau stipriai ten toje grupėje. Bet kartais šiaip. Pračiuchina visai pizdai gal per sparingus, ne? Labai gerai. Bet aš turiu minėti, netgi gaut, ne visą laiką duodi, bet tai gerai. Ne, tai va būtent, kad tu, žinai, kai tu gauni, tu tobulėjai. Ką tau ten padės, kai tu pastoji daužai, žinai, visus iš eilės. Va, dirštys daužo visus iš eilės, bet ar tobulėjai jisai klausimas? Šiaip jis, nu va, potencialo turi žmogus, bet ne taip veda savo karjerą. Ką turiu omenyje, taip veda? Ką jisai turėtų daryti kitaip? Visą laiką profesionaliai varyti? Jo, nu, nu taip, nes parametrus turi jisai. Neturėtų, nu, aš manau, kad neturėtų keltų tokių nereikšmingų kovų tiek daug į viršų, kažkur siekti toliau, su normaliais priešininkais kovoti. Jisai turėtų rinkti savo priešininkus, kurie iš... Ja. Jo, nu, jie tau tobulėjimui, tos kovos tokios, tai nieko neduoda realiai. Mm. Biški, gal net pagadina psichologiškai, gali tai būt, kad jeigu tu kovoji prieš silpnesnius dažnai ir tu jauties, nu, visada labai gerai, ir gali ateik toks biški, jo, kad... tu gerai mastai, žinok, aš irgi tą patį mašiau, nes jeigu tu pastoviai laimi, tau pastoviai yra lengvai. Neturi challenge'o. Jo, to kyla ego, tu per daug pradėsi savim pasitikėti, žinai. Iššūkio neturi, nereikia tiek susiimti. Nu, bet matai, mes čia grįžtam prie to, kad nu, tu ten iš esmės, sakykim, taip, negyveni iš šito amato, bet jisai čia yra jo full time job, šitas renginio jo, bet jis iš renginio gyvena, ne iš kovų. Bet renginių organizavimas. Ja, taip, bet, o ne kovas. Bet to renginio renginį tam, jo šou yra, nu, performanso dalis viso bendro. Bet jie turi tenais prokovas. Ne, tai faktas, jo, bet čia yra šou, žinai, o ne. Bet jie afišuoja, kad ten būna mėgėjų kovos, influencerių ir prokovas, tai galima į prokovas pasikviesti, bet aš ne faktas, kad kažkas dalyvaus tenais iš prokovotojų, nu. Tai, nu, eitum pats Jungle King'ą, vat jeigu su Dirkščiu, tarkim.
Dar kartelį. Tai jau už atitinkamą sumą eičiau, aišku. Bet tai tu mane nėra tokios panetvės, kad tipo jokių būdų tenais, kad išjoksim tai kažkas. Jeigu, jeigu tau nauda yra, kodėl ne, žinai. Nes žinau, kad ir Rimku ilgai labai kviečia į šitą Jungle King abis neįjant. Aš gavau gal čia dėl to, kad žinai, panetvės tokios, kad tipo Jungle Kingas ne... Jo, tai gali būt, kad Rimkus dėl to neįna, aišku, jis ten sutma, žinai. Gerai sutarė. Nu, bet čia ir yra kalba apie... Už kiek pinigų Rimkus tenai eitų kovoti. Nu, jie tiek neturi tų pinigų, kad jie pasikviestų jį. Nerealu, jie gali sakyti, jie gali štukas ant stalo mėti tenais tas... Da, suvyniotas. Ištašytas. Nu, nėra ten jau tiek, supranti, nu. Okay. Realiai kalba. Aš, kai lipau į ringą, aš nežinojau, ko laukti iš tikro, nu, nes nesu kovojęs prieš tokį didelį ir sunkų priešininką. Pamačiau, kad tempas gan aukštas ir taškais nelaimėsiu šitos kovos. Nes įsiduok, kiekvieną dieną visi žmonės, tu turi nugalėti, tu turi laimėti, tu pakirsti, aš už tai stačiau, žinai, tu turi privalai laimėti. Bet tikrai pajaučiau visų energiją. Aš susidegu, aš negaliu paleisti, man reikia viskas. Apie konfliktą patį. Man stebint tiek tų vat, visų, tiek grandų, tiek vat, influencerių kovas, tie konfliktai dažnai atrodo ten, kad jie tokie pritempti būna. Vat, iš influencerių kovų, vat, pavyzdžiui, tas Loganas Paulas prieš Dylaną Denisą, kur kovoja, tai jo, ten, nu, ten tos replikos jos būdavo tokios, kad ten iš serijos, nu, kaip tam pačiam ten Jungle King'e, tu duchas, ne, tu duchas. Bet viskas prasidėjo nuo to, ten su Dylan Dennis'u buvo kitaim, nes Loganas Paulas apie jo tėvą, man atrodo, mirusio, ar kažkas tokio labai, nu, negražiai kažką pasakė. Jo. Ir tada Dylan Dennis'as apie jo žmonos. Ir prasidėjo apie žmoną, jo. Jo, ir tada jau tikras konfliktas gavosi, netgi teismų baigė. Ir po to gavosi konfliktas dar tame, kad ten kriptovaliutos, tipo, kad jie būtų žost, kaip įpisų žmonės ant kriptovaliutų, bet Loganas aiškina, kad aš bent jau stengiuosi gražinti žmonėm pinigus, kol tu apgavai ir viską savo pasiemi. Nu tai gerai, čia va toks tikresnis taip, konfliktas. Tai vat apie jūsų konfliktą. Ten kažkas kažko nepasidalino, į kažkokį tai iššūkį neatsakė, aš truputį ten storių mačiau. Koks ten kontekstas buvo? Jo, kontekstas, nu pas mumis irgi tas nebuvo ten kažkoks išperintas, išaukštintas konfliktas, buvo toks tik natūralus, lengvas, nes iš tikro, kai prasidėjo tas visas, kaip pati pradžia, kai pradėjo pasiūlę kovą, kai aš sutikau ir panašiai, tai buvo viena, buvo iš tikro du kartus atidėta jau prieš šitą kovą, tik nieks nežino, kad buvo du kartus. Pirmą kartą aš kovo turėjau su juo pačioj pirmoj Utmoj, kai aš dalyvau, bet jis pakišo savo brolitą. Dunauska, jo. Kur ir, ten labai šiandien trūko. Jo, ir aš tada su Deividu kovau, nors turėjau kovot su Dominiku. Jo. Jau vieną kartą atsidėjo tą kovą. Bet šiaip nebuvo viešai kažkur pasakyta. Ir jau nebuvo viešai paskelbta, kad mes su Dominiku kovosim, dėl to nieks ir nežinojo. Jo, jis įsakė, kad ne, jisai mums tada sėdėjo, sakė, kad neaišku, koks priešininkas, neskelbsim ir tada Dunauskas kovojo vietoje. Jo, jisai, aš nežinau, tada neprisimenu. Irgi kažką ten sutraumavęs jo, buvo. Jo, jis ten sutraumavęs. Čia tai, pirma kova. Jo, pirma kova. Ir antra kova jau irgi, aš jau buvau Amerikoje ir gaunu skambutį tokį. Galvoju, ai, pasilsėsiu, nieko neveiksiu, aš čia ir ta. Gaunu skambutį. Rugsėjo mėnesį, tipo, turnyras. Tinkiu kovot, ar ne? Visi sako, nesutik lempą, žinai, nu, kur tau čia ruoštis, nėra, nu, tipo, viską reikia keisti, vėl ruoštis pradėti. Ką aš galvoju, kovotojas visą gyvenimą, kodėl ne, važiuojame. Davai, sakau, važiuojam, kalamės. Ir irgi teko pakeisti biškį man realiai savo visą gyvenimą, pradėjau sportuoti intensyviau, žinai, pradėjau ruoštis tam, savo laiką įklojau ir ten liko, aš neprisimenu, kiek buvo likę, porą savaičių iki kovos. Paskambina, ne kovos Dominika, susitraumavo alkūnę. Toks tipo, nu, ar rimtai susitrumavo, ar ten buvo kažkas storius įkėlęs? Niekas nežinos nieks šito, ar rimtai ir ne. Tipo, kažkiek biškis susitraumavo ten, bet tai aš manau, kad ten ta trauma, žinai. Ten pas mumis tų traumų sportė belekiek. Tai, nu, jeigu gal ten... trauma būtų išlyginti. Jisai tik tas, kad aš manau, norėjo eiti jau į tą kovą pasiruošęs maksimaliai. Nenorėjo, kad bent biškį kažkas jam, žinai, trukdytų. Ir atsisakė. Ir tada jo, biškio, žinok, kažkaip taip... Net supykdė biškį, ple, savo laiką, žinai, įkvoji, ruošiesi ir jau antrą kartą toks dalykas. Ir taip ir prasidėjo kažkaip, kad biškį lengvas konfliktas dėl to. O dėl to, nes pasakytų normaliai, kad, nu, kaip yra, ten gerai nepasiruošęs, dar nenoriu kovot, o jisai ne, aš kečiausias, aš geriausias, žinai. Jo, jis savo pusę lenkia. Nu ir prasidėjo ginčiai, kuris čia kečiausias.
Tai kas, kuris pirmą story užfilmavo, tu jam iššūkį metai, kad tipo, kiek gali stumčia durą, tipo, davai, mušamės. Ar jisai kažką? Iš tikro, tai iki tų atšauktų kovų, tai aš ten per daug nesikišau. Kai pradėjo tos kovas atsišaukė, jau pradėjau aš tada kažką kelt, kad tipo, nu... Kiek galima. Lempa, jo. Kiek galima, kad jau nepabėgtų, kad jau trečią kartą neturėtų kur slėptis, kad žmonės pamatytų, kaip kas viskas vyksta, žinai, ir turėtų kažkokį spaudimą išeiti tą ringą. Nes jau, nu, du kartus atšaukė, trečią kartą jau būtų neišėjęs, trečią kartą būčiau daugiau nebesutikęs kovo tiesiog. Ir pradėjo aš kažką įkėliau, tas kažką atsakė ir tai vis kažką atsakė, bet nebuvo taip, kad ten jau labai mes, žinai, tu duchas, gausi galvą. Galiu ir taip, žinai, pasakyti, bet čia... Kaip iš publiko šiaip prasidėjo toks, kai jau pradėjai, nu, prasidėjo viešas konfliktas, kai visi pradėjo matyti, šiaip visi pradėjo, nu, palaikytojo, pradėjo rašyti, šiaip viskas liuks, varai. Jo, iš tikro, daug žinučių žiauriai gavau, eik su savo palaikymo prieš šitą kovą, tai belekiek ten. Ką panu siuntė, niudzus? Čia bus tavo, jeigu. Ai, ne, ar turi panu? Nesiuntė, ne, neturiu. Nes nesiuntė niudzų ir kas, jeigu galvoja, kad daug gaunu, tai negaunu ir jeigu nori, tai atsiūskim. Apačioj parištas Instagramas, jeigu ką. Tai va. Pirmės, ten baigiam. Kad motyvavo tave kiti, kad... Jo, niucai. Motyvavo ir iš tikrųjų daug kas rašė. Nežinau, nu nepatinka, gal jis į tiem žmonėm rašė, prašau, nu, daug kas laukia, jis, kritimas. Pakirstų jį, dar kažką, ne, nu visokių buvo, žinučių. Iš tikrųjų ir prisijokiau ir visokiausių tokių kūrybingų, žinok, žmonių buvo, mes atsiradę. Buvo taip, kad ten kriaušės kabinai jo veidą ir ten ais daugžiai. Kai minėtas radžio atsimenu. Aš kantrus išlaukiau to vakaro, kada tikrai galėsiu. Va čia yra jūsų statistika, ne, va, tipo, tu ir taip Dominikas, ne, va, žiūrovai, šitą grafiką matėt. Tu taip pasidarai, nu tuo metu, aišku, kitokie biški buvo, bet tu taip žiūri į jisai, ten gal aplink devim tada ir taip žiūri į save ir taip, ką man čia dabar, kas čia apšia vyksta ir kaip man tai nugalėt? Koks buvo planas? Tiesiog tęsti tai, ką darėjai anksčiau, ar nu buvo kažkoks prieimas prie jisai? Buvo kažkiek su tokiu. Vaidas Valančius treneris geras irgi padėjo biški pasiruošti taktikų, bet šiaip ne. Iš tikro, tikėjau, kad prieisiu, nu, ką man reikėjo padaryti, tai mažinti atstumą ir prieiti, kad aš jį pasiekčiau. Ir iš tikrųjų, kovos metu buvo gan sunkiau, negu įsivaizdau, kad man bus jį, tipo... Antram raundį ypač. Jo, pasiekt antrą raundą, tai ilsėjausi iš tikrųjų. O iš esmės, tai turėjai visą laiką kontratakuoti, jis tai turėjo atakuoti, tu turėjai kontratakuoti. Jo, ir sunku, matai, kas yra, kad aš visada permus, spaudžiu per kovas, visada prie savo priešininkus spaudžiu. Tai tu būni visada pirmas numeris, o čia turėjai būti antras. O čia turėjo antras, nes jis tiesiog per sunkus, per didelis, man sunku įspausti, jisai vis tiek sveda. Ir smūgis ir viskas vis tiek, nu, man su svoriu jaučiasi. Tai va, buvo gan sunku ir... Aš, kai lipau į ringą, aš nežinojau, ko laukti iš tikro, nes nesu kovojęs prieš tokį didelį ir sunkų priešininką. Tai buvo vienas faktorius, kad čia jau dar nebuvo tokio dalyko, žinai, gyvenime niekada, tai nežinojau ir kaip gausis. Tai gerai, buvo pirmas raundas, ne, biški pajautė kažkokių smūgių, kaip savijauta buvo, kaip supratai, kad jį pajautė jisai... Biški per daug jėgų jau... išleidai pirmam raundą, ne? Ne, kaip jautėsi, ir viskas normaliai, sunkus, bet jaučiau, kad nerandu prieimo tokio, kokio aš norėčiau turėti prie jo. Ir pamačiau, kad tempas gan aukštas. Ir taškais nelaimėsiu šitos kovos. Nu, va, būtent. Tai antrą raundą pasidariau aš tokį laisvesnį, pasižiūrėjau, ką daro, žinai, biškį atsipalaidavau, ten leidau, kad biškį jisai suatakuotų, nu, bet kad nebuvo tokių pavojingų atakų iš jo pusės, kad ten man būtų, žinai, pavojus kažkokio, visiškai nebuvo. Jis irgi nebuvo labai drasus, ne, per daug toks. Nebuvo. Jo, ten pavojus didelio nejaučiau, žinai. Jis labiau užkrisdavo, kad lavina tokia negu. Ir galvoju, pasitaupysiu, žinai, tam lemiamų smūgių iš tikro tos energijos. Ir trečią raundą pamačiau, kur klaidą daro, palieka. Tai jis mane atakuodamas, jo, palieka savo visą kairę pusę atvirą. Ir vieną tokį lengvą įmečiau. Ai, va taip užgaudytis? Jo, vieną lengvą įmečiau, opa, eina, žiūriu, gerai dabar. Ir tokį jau ruošiu, jau tik pradėjo eiti, jau iš visų, garo čia, tiesi, barza. Ir paėjo, nu, ir pataikiau, ir pamačiau, kad suplaukė. Pirmą kritimą 15 sekundžių laikės, tiesiog vanoji, visas jau ten. Tik atsistoja, tik atsistoja ir vėl. Aišku, ir ten pačiam tų jėgų jau ten nebuvo baisiai daug ir aš toks esu, aš susidegu, aš negaliu paleisti, man reikia viskas. O realiai, jeigu tu biški susivaldytum to momentu, kai jau žmogus plaukia, biški atsitrauktum ir pradėtum techniškiau dirbti, tai
ir viskas, pakirstum, išjungtum tiesiog, žinai, bet matėt, kai mečiau tas savo rankas, net buvo, žinai, biškį jau, ant karštų, bet, nu, mas mane toks stilis, žinai, ką aš galiu padaryti. Pamatėjai, nu, kaip čia, open pointą kažkokį, tai jo, pamačiau, įvardin. Kur ką daro, ir, tipo, vieną kartą padarė, antrą kartą padarė, ir jau žinai, kad darys, dar kartą, jau gal jisai pajautė tą pasitikėjimą. Šiek tiek gal sunku komentuoti, žinai, tą minutę, ten visko, tą sekundį irgi nieko, nu, visko taip gerai nesupranti, ir tu, net neprisimeni, tu net negali pakomentuoti, nes ką tu momentu sugalvoji, tai buvogi ten iš viskas, pusės sekundės reikalas, sekundžių reikalas, žinai. O kaip po kovos, kaip jisai, ta prasme, viskas, baigęs konfliktas, ramus, tau skambino jisai, tu su juo dar kalbėjai kažkada, ar tiesiog ne, po kovos nekalbėjom. Ne, ir jis nieko nesako, čia nieko. Darom tai neapsikrovė, bet šis net čekė nepasiėmė, ten skambant kažkam, tai. Svarbiausia buvo tarp Kauno čempionų, realiai. Jo, svarbiausia buvo nenuvilt žmonių. Bet jau tai atsakomybė, ne? Jo, iš tikrųjų jaučiau, bet būtent tą, kai daug jau kovų turėjęs, tos patirties prinkęs, sugebėjau nesudegti, nes realiai, jeigu tik kažkoks būtų biški mažiau dalyvavęs tokios kovose sportininkas, tai būtų sudegęs nuo tokio spaudimo. Mm. Nes įsiduok, kiekvieną dieną visi žmonės, tu turi nugalėti, tu turi laimėti, tu pakirsti, tu ten aš už tai stačiau, žinai, tu turi privalai laimėti. Aš čia kratą žmoną vaikų. Pavyzdžiui, kiti žmonės nesupranta, žinai, bet čia tau daro labai didelį spaudimą, iš tikrųjų. Nes, nu, tas to įkrauni, ai, tas. Bet aš sugebėjau visiškai neapsikrauti ir visiškai dar nekreip dėmesio. Ir kažkaip, jo, bet aš girdėjau, kad čia dažnas dalykas, kai perdegi grinai psichologiškai. Jo, bet va, būtent ir yra tas faktorius, kad kiti žmonės tai gali net sudeginti. Mm. Ir net nieko blogo nelinkėdami. Jie tiesiog nesupranta, kad psichologiškai čia... Iš palaikymo sukelia tą tokią spaudimą, kad čia aš dabar turiu laimėti. Taip, taip, ir jeigu tu galvoji, eidamas į kovą, kad tu privalai laimėti, tai, ble, dažnai būsi sudegęs. Vat buvo, pavyzdžiui, neprivalai laimėtų, koks pas tai nusitikimas, ką tu galvoji prieš kovą? Ne, aš tiesiog savo jėgom tikėjau, aš galiu laimėti, aš stiprus, aš tvirtas, aš, nu, save, aišku, save išaukštini, ten maksimaliai, kad tu geriausias esi, bet nedėti to faktorius, kad tu privalai laimėti, nes bus kaip bus, žinai. Mhm. Čia kova yra, tu turi nebijot pralaimėti. Mhm. O kovos metu, nu, vis tiek yra tas tunnel vision, kad tu koncentruojas tik ir tik į savo oponentą, į kovą, į visą mechaniką. Nu, tu girdėjai, kad ten visi ten min. Girdėjau puikiai, jo, iš tikrųjų. Davė tokios energijos. Davė, va tas ir buvo ir anksčiau tų kovų, kur skanduoja ir vardą ir panašiai, bet nebuvo tas, kas buvo šį kartą, nes šį kartą tai buvo kosmosas. Visi, kai pasakojo apie šitą renginį, sako, aš nesu matęs, kad taip 2000 ten su viršum ar ten 3000 žmonių vienu metu atsistotų. Bet tikrai pajaučiau visų energiją, kad pajaučiau, bet tikrai jo, gersi dabar viską. Iškėlė rankas Sangokui tiksliai, nu. Žiūrė, nes kova tikrai ir komentarai, kad ten prarekiau visą savo balsą ir prarektas neveltui. Įspūdingas renginys tiek žiūrovams, tiek tikiuosi tau. O taip psichologiškai žiūrint, kokia, su kokiom, kaip čia, išvadom išėjai, kokia motyvacija būstui, vat, nu, kartosim, darysim, toliau tik auksim, aš taip įsivaizduoju. Ar revanšas bus? Nu, ar norėtum? Iš tikrųjų, aš norės jisai revanšą. Jam čia dabar jam reikia prašyti, žinai, revanšą. Bet tu neprieš būtų. Man tai revanšas nereikalingas, iš kovo laimėjau. Tai jeigu manai būtų lengvesnė nei pirmą, antrą kovo būtų manai lengvesnė. Jo, būtų lengvesnė. Ok. Būtų lengvesnė ir užbaigčiau anksčiau. Bet dabar va, jisai taip išklausė. Dabar išgirs ir jisai taip, aha, kairę laikyti uždarytą. Ai, sakysim, dabar visi kalbėjo. Čia ta akivaizdžiausia klaida jis pasakė, dar neaišku, kiek matė. Nu. Ne, čia aišku, negali nuspėti tokių dalykų, bet jo, šiaip įmanomas tas revanšas, tik tais jau nenorėčiau tokio aukštoj svorio kategorijų. Manau, būtų sąlygos kitos derinamos. Turėtų šiek tiek ilgiau dėtos pasilaikyti. Suvienodinti. Jo, bent kažkiek. Matai, kas yra apie šitą kovą. Jo, čia Dominikas savo įdirbių į tą visą reklamą, kad ir koks ten nesvarbu, jie mėgsta, nemėgsta žmonės, bet jis žinomas ir jis populiarinė, žinai. Tai jo, tam įtakos tikrai turėjo, nes apie tą kovą jau žinojo ne tik sportininkai ir tie, kas domisi sportu, o jau aplamai žmonės tiesiog. Prasti žmonės, kurie nesidomi to kovinių sportų, bet jie pamato tą kovą, žinai.
Jo, mes ofise su IT-šnikais, su supportu. Ne, va būtent, ofise žmonės kalba. Sako, matai, tipo, sakau, mačiau, pažiūrėk dar, tipo, va taip. Apie tavo kovą. Tai va, fainai iš tos pusės iš tikrųjų, kad ir pritraukia ir dar daugiau žmonių, jo. Su komikais apskritai buvo didelis konfliktas, ten šitas dirgstys siūlė asmeninį Antanui konfliktą. Kaip tau iš jūsų atrodo čia, nu, normalu? Tarkim, va, tu dabar va, pasiūlytum, paprikolintų kas nors apie tave kažką, ne? Jo. Ir dabar sakytum, čia tipo varom daužytis. Aš įdėčiau story, tai kad pas jį ten ne M6, ten AliExpress, ne nakleikiau. Yra daug, yra daug taip sakė. Čia, žinai, žiūrint, kiek tavo tas ego veikia, jeigu tu ten pradėsi, nu... Aš tai niekada taip nedaryčiau ten. Nu, kodėl tu komiką turėtum kiesti, žinai, tipo... Eit, daužytis į ringą, tai tu eik į komikų vakarą ir ten jį nugalėk, tada kėdas pasirodysi, žinai. Okei, okei. Nu, tai jau būtent, kad čia lengviausias yra kelias pasikviest pasės, daužyt kažką, nu, žmogus nesportavęs. Savo sferą, jo. Taip, savo sferą, žinai, o tu perik į kitą sferą, ten suvaryk į, tada tai būsi, va, įrodysi kažką. Einam CS'ą, davai, das du. Va, CS'ą. Olimpizio, kam persimės. SPS'as prieš SPH'as, no. Kurį yra čia S-greit. Įvyko kova, rezultatas, vakaras tik prasideda, tu ten su kebra, pergalė. Kitoj pusėj, kas vyko, tai tamstų Dominikas Dirgstys grįžo, atsidarė įrašą ir jį nuosekliai analizavo. Ir kvietė pas save storiuose žmonės turinčius patirties su kovų pasauliu, taip pat ištyrinėti tą įrašą ir pateikti savo nuomonę. Kur buvo prieita prie, sakykim, taip, nu, kaip aš supratau, bendros išvados, kad pirmus du raundus taškais jisai laimėjo. Tai aš sakyčiau. Pirma gal neaišku, bet antra tai, nu, ilsėjęs jis. Nu, dar dėsiu, taškais jisai laimėjo, bet, nu, man tai atrodo, kaip paprastam žiūrovui, nu, reikia žiūrėti į rezultatą, kas buvo, nu, knockdown'as. Tai va, tai čia trečiam buvo. Trečiam, jo, tai trečiam čia... buvo. Nu. Tai čia buvo dėl pirmo raundo, kad pirmą raundą teisėjai davė man, taškais, kad laimėjau, antrą davė Dominikui, tai viskas normalu. Jis pasikvietė žmonių, suprantančių apie kovo sportą viršilą. Petra. Minėtas jau čia buvo. Žiūri. Nenuostabu, tai aš taip skaičiuoju taškus. Tai. Nu, ilgai nereikia žiūrėti rezultatą čia, aš teisingai galvoju. O rezultatas buvo. Ne, tai konkretu, pirmą raundą davė Mindaugui. Taip, pirmą raundą laimėjau aš, antrą Dominikas, trečią, jau jeigu gauni knockdown, jau pralušė automatiškai tą raundą. Bet iš tikrųjų tai, nu, kad ir kaip ten kas būtų, bet, pavyzdžiui, man pačiam tai net, aš jau nieko nesakyčiau po tos kovos. Jeigu aš gaučiau jau tokių smūgius, kriščiau ant virvių, nu, jau man jau net būtų komentuoti, kažkaip nepaimė po tos kovos. Nelabai yra, vis tiek faktą reikia. Man žinai, kaip visada atrodo, kad kas būtų, jeigu kova testusi? Ta prasme, aš iš tos perspektyvos žiūriu. Ta prasme, visiškai... Jeigu nesibaigtų, dabar dar testusi. Jeigu nesibaigtų trečiam raunde, o būtų ketvirtas raundas. Bet ten jau, man atrodo, jis perlaužė, jau dirgsti jis perlaužė. Tai apie ką ir kalbam, jeigu tu nebegali ant kojų pastatyti, panašiai. Jo, aš nevertinu niekaip visiškai, tiesiog aš žiūriu kaip žiūrovas, ane, kuris fanas yra, nu, kovinio sporto. Ir man jeigu atrodo, kad jeigu jau tu jau nebegali pastovėti ant kojų ir panašiai, ir nu, tavo kova jau nebestestų, jeigu testusi, ir tiek, kiek tęsiasi, tu vis griūni ir tave vis nukautuoja, nu tai man taip atrodo. Čia jo, tiesiog... bet čia tas, va, ir kaip aš galvoju, Dominiko, aš ten nieko nekomentuoju, bet toks buvo pritempimas prie kažko, prie ko net nereiktų pritempinėti. Visų pirma, jis tą kovą turėjo... Ore laimėti, jis buvo aukštesnis, sunkesnis, nu, jam ten vien pliusai ir... Mes pamiršom šitą dalyką, kad 7 kilogramai skirbamas. O, dar žinai, o čia dar kviestis ten savo, tą žiūrį, skaičiuot kažką, taškus įrodinėt kažkam. Koks yra tikslas, žinai, tu eik toliau sportuok, tu eik ruoškis, tu tobulėk, kad laimėtum. Fiziškai buvo kažkokių traumų, išsinarinimų, gūzų. Šiaip pas toje kombinacija, ta labai gera ranka, ranka, koja. Taip, nieko, žinok, nebuvo, eik tu, aš kai svorio dabar nemetu prieš tas kovas, traumų negavau, aš tiek man jau gyvas, vėl atrodo. Man atrodo, aš tiek man net gal į džimą nuėjau pasportuoju. Žodžiu, pirmąjį jau klube sportuoju, visiškai be jokių kažkokių.
nei traumų, nei nuovargio, nieko nejaučiu. Bet jis gal labiau ir dirbo ant taškų, negu ant, kad paskui jisai jau, kai užsikūrė, kai jau pradėjo gauti, tada užsikūrė. Bet iš pačių man atrodo, jis ir dirbo ant taškų. Aišku, ten jo komanda irgi yra pastrategavę, aš manau. Ir tiesiog neleido jam mestis bele kaip. Nes žino, kad aš turiu tą smūgį ir jis gali prasileisti ir žinau, kaip jį pataikyti, tai jau būtų tiesiog neprotinga mestis bele kaip, atakuot, palikti va tokių spragų, žinai. Dėl to jisai dirbo gan atsargiai. Jo, kombinacija tai pastatė ten tiesiog, jeigu jau pradė daryti, tai jau užbaigysi gerai. O tai ta kombinacija, tas va, prasileidimas, tu turi savo kažkokį tai, nu, firminį manevrą? Šiaip tai neturiu, bet pas mane firminis iš kelio labai daug kovų esu laimėjęs. Mm. Ir tokia... Į galvą nukautas, ta prasme? Jo. Nu, tipo, taip. Nu, taip, jo, taip. Pašokęs, manai, taip. Ir jo, ir Dominikas, manau, bijojo tų kelių ir jisai sakė, dėl tų teisyklių dar skambinosi, klausė, kaip galima imti už galvos, negalima, jisai iškėlė tą klausimą, kad išvengtų to, kad aš imu už galvos, biškį patempiu ir iš kelio smūgioju. Va, to labai bijojo, nes, nu, pas mane, kovų praeitį, pilna tų kovų, kur laimėjau iš kelio tiesiog. Paimai tą pergalę, ne? Pamiršai tą čekį ten, tom panom. Ką varėjai, šiaip švęsti, su draugais praleisti laiką, irgi varėjai, ar varėjai ten tūsint kažkur, ar į kalijaninę. Jo, varėm Kaune į Bardaką. Buvo? Į Bardaką, A. su draugais savais. Jo, nes tajom Janą Mešą iš tikrųjų, nes, nu, taip būna užinam Janą Mešą Kaune, bet mūsų ten nuėjo gal 20-25, žinai. Nu, ne, normaliai. Ten buvo jau viskas. Bet tą vakarą buvo dievas Kaune, ne? Full house buvo, na, Mešai tai sako, žinogi, nepykiai tikrai, bet neįleisim, žinai, visų, nes nėra vietos. Ir nuėjau į Bardaką viskas okei. O ką šį barą statė gėrimus, nu ką, buvo koks nors toks. Jo, gerti galėjau nemokamai iš tikrųjų, bet čia ne barai, žinai, čia jau patys barmenai šaunuoliai, už pačią linkėjimai iš tikrųjų. Geras. Ir iš pradžių varėm po kovos į Cosa Nostra, nes Cosa Nostra jau kaip tokie, nu kaip draugai, kaip remėjai, tokie sponsoriai, aš ten, žinai, nu ten duodam sąskaitą, pasikviečia visada, nu fainas kolektyvas, žinai, tai jau laukė, buvo stalą paruošę, visi susėdom kartu su visais svečiais, kas dar ten buvo Cosa Nostra, kaip pašventėm, pasibuom ir varėm į Bardaką toliau šest. Kiek vieną dieną užteko pašvęst? Jo, užteko vieną dieną, ramiai iš tikrųjų. Lipo panas šiaip, kai atėjai kur nors ten jau patūsinti Bardaką. Visi pasirinkė tokių medžiotojų. Ne, kažkaip aš normaliai, taip daug kas klausė, taip, ai, čia tu mergų jau ten rašo, jau čia. Ne, nu, jeigu tu pats įdirbę neįdėsi ir darbo, tai nebus, žinai, taip, kad lips pačios. Bet taip, kad pralaikino 16 tavo postų, ten tą patį, tai buvo, turbūt. Tai buvo. Šiaip, tai aš pasižiūrėjau tavo pirmą postą, buvo 45 laikai. Kai su Dirkščiu, man atrodo, tas Tysono smūgis, kur buvo ta nuotrauka, tai ten, man atrodo, be 4000. Jo, kažkas tokio. Šiaip, ta prasme, kaip tau pačiam? Žinai, pradėjai, va, kem 5 laikai susikūrėjau Instagramą, sveiki draugai. Ir kaip tu pagalvotum iš tos pusės apie save, kad va, turėsiu 4000 laikų, čia mane pusė Lietuvos, žinos, šauks visi, minda. O keista, nu, net nepagalvoju tokių dalykų. Iš Kauno rajono, tipo. Jo, iš tikro, nes aš toks buvau, kad aš neskubėdavau, nei Facebooką susikūrėjau iš vis tenais vėlai, man net nereikėtų, nesikursiu, aš Facebooko nesąmonė, žinai, tipo. Ten tuonų visokių nieko neturėjau. Ir kažkaip susikūriau ant tą Instagramą, Facebooką, bet labai neaktyvus buvau, ten nieko nekeldau. Arba jeigu, žinai, jeigu visai keldau, tai pas mane ten būdavo visi tokie artimi, kuriuos jūs pažinotum, kiek ten tu follower sekėjai. Bet va, kaip ir sakau, prasidėjo tie įrausai, jau pradėjo atsirasti, žinai, vis tiek. Turėjai vis tiek bendrauti kažkiek rodytis, nes, nu, toks tas mūsų sportas, ką mes be žiūrovų. Vis tiek mums žiūrovų reikia, nu, neįsidaužytis, neįdomu bus be žiūrovų. Stebint visą šitą rinką, arbūt, galbūt stebint nuo visą renginį, nežinau, kiek ten galėjai už backstage'ą, kažkokių tai perspektyvių jaunuolių, kur ten kovoja, matai kažkokius, kurie va, tau kristų į akį, kad šitas turi va, potencialą. Man atrodo, ir su Misiūnu turėjai kovoti, ne? Jo, iš tikro. Su Misiūnu turėjau kovoti. Taip, buvo. Mes buvo mūsų ketvirtukas.
potencialų jaunimą. Jo, iš tikro, ką buvo Utma pasikvietę, tai visi jie tokie aštrus, gerai kovotai. Tas toks yra Bržinskas. Tas... Taip, va, norėjau sakyti, virtaką per čirdaką. labai graži kovos technika pasidomęs kovos tokios. Bet ir kur kovojo prieš jį Vakaris iš Jėsiūno Vilniečių klubo yra kovotas. Irgi labai geras bičiukas, augantis. Tai va. Jo, ten Jėsiūnas jaunas treneris, tai pasidavęs labai su tėvuku kartu. O Misiūnas, jo, su Misiūnu turėjau kovoti iš tikro. Bet šiaip jis panašaus charakterio visai. Misiūnas? Nu jo, pagal kovinį stilių, tą tokį aršų ir smūgiavimą, ne, klystu. Pagal ne, aš dar nevertinau iš tikro taip, kad žiūrėt. Ai, nesi žiūrės, kaip jis pažiūrės Rimkų. Žiūrėjau prieš Rimkų, kaip kovojo, jo. Pirmą tą kovą. Pirmą kovą, antros nežiūrėjau dar. Nes kai aš ruošiuos kovai, nežiūrė tiesiog renginį, o dar nebuvo atsisukęs, kad pažiūrėt. Bet nežinau, kodėl dar nekovojame iš tikrųjų. Bet ten atsižaukė pas jūs, ar ten turėjo jisai, kas ten įvyko, kodėl neįvyko su Misiūnų kova? Nes ten atsimenu, jau konferencija buvo viskas, taip, teisingai? Buvo mūsų ketvirtukas. Nu. Rimkus su Misiūnų kovojo, aš su Donausku. Ir ne tą pačią dieną mes turėjom kovoti, turėjom kitą renginį kovoti. Ai, va, ok. Ir atsižaukė tiesiog, ar kaip, kodėl nebeįvyko ta kova? Jo, kažkas tokio. Okay. Kažkas tokio. Ir su Vikšraičiu dar esi kovojęs, sakyk, kelis kartus. Su Vikšraičiu esu kovojęs. Kaip sekėsi? Neradau įrašų. Gavau Malkus kartus. Visus, ne? Nu, Vikšraitis, tai čia toks Maslobojus. Kartu esu Maslobojus sportavę. Jo, nu, labai geras. Tai čia irgi top tier lietuvių. Jaunas kovau, bandžiau veikti, ten buvo mano, va, tas, o mano, nu, toks, kur... jaunystėj tas, nu, tai, kur... Jo, va, toks va buvo, nes tikrai kietas, iš tikro... Bet taip ir nepavyko. Biškį jaunas buvo mažai patirties. Dabar norėtum dar kartą. Toks jis visada buvo didesnis čiučiut už mane. Dabar būtų įdomu pasitikrinti, Henrikai. Vikšraitį, jo. Va, Vikšraitį dar Rimkienzo, mes prieš tai kalbėjom, variantas būtų visai. Ir ką, ir Misiūnas. Jo. Irgi vienas iš... Mes tiesiog kodėl klausinėjom, kad beig visos kovos, kurio čia aptarėm, su kuo įvyktų, tai jos įvyktų. Rimkus buvo atėjo, sakė su Misiūnu, tipo, vis laukia, įvyko, tipo, su Dirkščiu, su tavim irgi. Tai dėl to įdomu, gal čia irgi kažkas. Nu, jis signalai. Okay. Nes vis tiek dabar, aš manau, aktyviau pradėsiu kovot, nes su nauja organizacija, tai... Kaip žada, kaip viskas turėtų būti, tai būtų 4 renginiai per metus. Čia tau geras intensyvumas, ar norėsi daugiau? Kaip Lietuvoje, tai geras. Turi renginėjau nemažai per metus. Super. O toks metaforinis klausimas per juoko prizmę. Kaip tu manai, ar ant Misiūno milžiniškų kirilicos kepsloku ant nugaros užrašytas Spasi į Sachrani yra viena didžiausių praleistų reklamos integracijos galimybių? Aš nežinau, ką reiškia iš tikrųjų. Išsaugok ir apsaugok. Apsaugok ir... Išgelbėk ir apsaugok. Čia dievui malda, nu, tipo prašymas. Jo, malda. Ar čia business opportunity praleistas? Kad Fate Factory kokį įsikotiruotą. Arba pasiim dabar tokį šūkį savo biznį. Ir jau turėsi reklamą. Jo, aš tikrai. Jau vieta užimta reklamai. Nepratingas sprendimas. Dabar lozungą tik tai. Ne, matai, jisai dievą reklamuoja. Čia brangiau, daug brangiau. Apie papildus greitas bairės. Elektrolytus geriausia po sporto tada, kai organizmo prakaitų visos druskos išėjo. Tai realiai sportuojant reiktų gerti šitą dalyką. Sporto jau sporto metu jo. Ok, aminkės kas tada yra? Kada jas gerti? Aš girdėjau, kad šiaip apšias skemas. Tipo, aminkės kuinė jos neveikia. Čia kažką turi šitą pakomentuoti? Čia jo, toks geras iš tikrųjų, nes visi galvoja, kad skemas. Aš irgi galvoju gal. Galvoji... Tu tipo jas geri, supranti jas geri, bet tu nieko nejauti. Nu, jo. Bet jos ten tipo atstato raumenį. Jo, atstato, jo, tai va būtent, tas ir yra, kad tu sunki, tu nepajausi to kažkokio ten poveikio, bet gal greičiau atsistatinėjai. Žinai, placebo efektas labai didelis faktorius, jeigu tu tiki, tai tau padės. O girdėjai ir gal turi kažkokią tai nuomonę apie tą, vat, Logano Polo paskutiniu metu keliaujantį straipsnį, trašymį lietuviškoj žiniasklaidoj, kepslokų juodai, tipo paboldintai, kad vaikai, moksleiviai dėl šito dalyko eina iš proto. Už puslitrį gėrimo moka 7 eurus. Mačiau šitą kalba straipsnį. Apie Praimą. Jo, Praimas tas. Gėriai bandėjai tu... Gėriau, jo. Aš Amerikoje buvau 4 mėnesius. Ok. Buvo, work and travel, Praimo. Ką? Work and travel? Ne, darbo vizą buvau gavęs. Normaliai. Tai kad ten, nu, ten net sudėtis nėra įspūdingojo, tai ką žinau.
Nu, trendas kažkokios, mada. Tiesiog marketingas geras, visio. Bet vat, tau skaitant sudėti kaip sportininkui, tu matai, kad jisai turėtų naudą kažkokį tai sporto metu? Realiai, tai kiek ten yra, ten, aš neprisiminu, bet ten, nu, kaip paprastas kažkoks tai va, kaip... Kaip sirklekėte, mėlynos spalvos. Jo, tokie, jo, jie ten minimaliai kažko turi, ten realiai, nu, kas glikozė, kas ten dar įdėta. Va šitas, pavyzdžiui, man rekomendavo. Tai čia tai gal daugiau bus visko įdėta. Sodium daugiau negu potasium. Mhm. O prime atvirkščiai, ten kur kas daugiau potasium negu sodium. Tai potasium yra kalis, čia vitaminas, tai va, čia, o sodium tai yra druska. Jo. Druska, jo. Ir vat kaip... Pagrindiniai tie mineralai, magnis kalcis. Nes vat lygino patį populiariausią kitą gėrimą, kuris yra, nu, tas Gatorade. Jo. Ir ten kur kas daugiau sodium, nes aiškino, senė, tu tipo dirbi, tu prakaituoji prakaitas, kas yra druska. Tu išprakaituoji druskas, tavo organizmui reikia druskos. Gatorade'as šiuo atveju geriau, nes jis gražina tuos druskos lygius. O prime ten druskos, nu, labai mažai, tipo, iš esmės, jo, pradžio, jo. Primas yra skemas, blėt, nepirkit nu, šiaip primą. Dėl skonio gert. Ne, nu, jeigu skanu žmonėm, tai žinai, čia... Ne, tai ir kaip Amerikų irgi, jo, dar jeigu... toksai Powerade, ne, Gatorade Powerade, irgi jo. Ten, nu, realiai, ten nieko, realiame nėra, tik kaip gerai, kaip saldinta vandenį, žinai. Bet aš matau čia idėją, kad gali ir tu pasileisti kokį gėrimą dabar. Aš galvoju. Kaip turėtų vadintis? Liūtų tramdytojas. Savo vidinį liūtą. Liūtų tramdytojas. Apie reklaminį dalyką. Toks maždaug laimėjai, ką aš matau, kad dabar gal ir galėtum toks jau tapai žinomas. Ne? Kai kovoji, nebuvo tiek daug spotlighto, tiek daug šviesos ant tavęs. O čia dabar staigiai atei jūtimėjai, nugalėjai vieną kovotoją, kaip prieš tai atrodo tiek daug titulų visokių ten. Lietuvos čempionas, Pabaltijo, Europos titulai ir panašiai. Ir dabar vienas kovotojas ir staiga žinomas. Tu visoje Lietuvoje gavai kokių nors pasiūlymų, dylų ir panašiai. Tai atsirado porą remėjų papildomų, kur grinai va, papildais dabar mane remia, žinai, kas yra sportui. Per daug pasiūlymų negavau iš tikrųjų dar. Dar per daug negavau pasiūlymų. Šita vat karjera sportiniai srityje, vat šou verslas, televizija, merchandisingas, brandingas, tavo pavardės iškelimas. Ką sėkmingai šiaip tai labai daro tavo abonentus? Jo, bet čia, jo, tai va būtent čia reikia labai aktyviai dalyvau, žinai, visur. Internete, socialinės medijose, tu turi save pateikti, pastovi rodyti. O sutiktum kažkur dalyvaut? Ar išbandyti save kokią nors projektą? Ar aš to daug kur gyvenime esu dalyvavęs ir niekada neatsisakiau, iš tikrųjų įdomu, žinai, vis kažkokia nauja patirtis. Bet žiūrint, koks ten tas projektas, į ten tą... Į pažinčių kažkokį tą projektą, tai nevažiuočiau. Ja. Bet jeigu kažkas net būtų su ekstremalumu, susijęs su sportu, arba pačiam pasiūlytų, ką nors kurti, jo, faktas, aišku. Sutiktų mane. Nu, jeigu Lietuva, va, ta Ninja Warrior, kai Amerikoje vyksta, kažką va tokio... Norėčiau sudalyvauti tokiam iš tikrųjų. Dalyvysi, iš tikrųjų. Amerikoje, kad norėčiau nuodžiuoti sudalyvauti, iš tikrųjų. Blinės užsienį biudžetai geri, tai ir gali sauliaistis tas visas dekoracijas statyti, nes pas kai pasižiūri, blėt, kažkokias taip pažinčių laidos, va, kur nu... Kuračia televizija. Sudyba iš tomai. Jo, sudyba su pirtim, suvaro bachūrą su pana ir ten stovi produceris už kameros. Jūs čia kuračia darykit kažką. Dar atidaro šalituočiai tikrat... kažkia auko, jeigu nebūtų. Mes su draugu, kai buvom Amerikai, dabar šiandien tai pražiūrėjom porą ten tų realybę šau lietuviškų. Kažkurį vieną pasileidom, išjungiam iš karto, kažkoks vienas neblogas buvo už kabinės. Nu, ten jau grinai, kur kebra jau ten, nu, kaip gyvena, taip gyvena. Va, Tai tu mieste, pripisus jos hebrus ir žiūrėtum, ką jis ten daro, suka filmus. Bet va tokia sportiška, kur ten American Ninja Warrior, ar ten ta išgyvenimo sala, kur ten paleidžia tave džiunglėse, žinai, ir jūs čia kurio čia darykit, ką norit. Tai dėja pas mus to neorganizuoja, nes... Babkių kaip ir turi, bet gaila jaučiu. Tai turbūt televizijos, jeigu netrešas, tai skambinkit. Laukiu pasiūlymų iš tikrųjų. Ir gal reikia rimtai apie kažkokį gėrimą. Irgi vitamininį, sakiau. Su gera sudėtim. Šaika, kaip aišku, Maslobojovas, taigi išleido tos batonėlius. Jo. Kuvaldos. Tai kruočiai, pakomentuokit, Hebra, bachūriškas merčas, zaibys, nuo ko pradėt. Ir Mindaugui, ir mums. Jo. Ko reikėtų. Jo. Kad žinotume, nuo ko pradėtų. Pakalbėjom apie gatvių kultūrą. Ar tu esi nu, žodžių žmogus, kad tipo, senė, davai ramiai, tipo, nereikia. Kaip tu aiškinės konfliktą? Ko laiko paparys spaudės? Jo, ne, jo, iš tikrųjų, aš stengiuosi išvengti konfliktų, nes žinau pasiekmes, kad labai skaudžios būna.
sėktų sportininkas, jau tie smūgiai, jėga ir panašiai gali žaložinai dilės pridaryti. Ir yra ir aplinkoje, kam yra buvę, ten trenkia į komą, įkrenta, kalimas. Bet šiaip visada stengiuosi išvengti konflikto, nes žinau, kad nu, neverta prisidirbti kažkokių dabar visur ir kameros, ir tie pareiškimai, ir visi kieti už savo teisės. Ir va, vienas momentas kažkoks įrodysi, kad tu kietesnis, kam, neaišku kam, o mokėsi pinigus ar dar baisiau į kalimą atsiesi. Žinai, tai. Dabar jau nebe tie laikai, kur tu nueisi, susiplaksi gatvėje, apsivalysi, išeisi namo, kitas tą patį padarys, dabar jau žiūrėk, skambutis, alio, čia pareiškimas yra. Arba alio, rašysiu pareiškimą, ar noriu susimokėti. O žiūrint iš tos pusės, nu, gerai, va, ten, nu, gal kažkiek tai, va, ir, nu, gatvių pastovėjimo už save, bet, nu, galbūt iš tokio vyriškumo, iš savęs, va, tai, va, psichologiškai pakelimo. Ar turėtų kiekvienas vyras mokėti muštis? Geras klausimas. Dabar jo, filosofinis, nes pagalvau. Ne, nu, gerai, jo, vyrui gerai, man atrodo, mokėti kažkokius pagrindus turėti. Iš esmės dėl pasitikėjimo savimi. Dėl pasitikėjimo savimi yra aplamai. Čia nėra būtinybė, bet jo, nėra blogas dalykas. Man labai patinka tavo frazė dabar, kur eina populiari filosofo graikiko ten, kur kad kiekvieno vyro pareiga yra pamatyti, koks jo kūnas yra jo pike. Tipo fiziniam pikė. Vat man patinka tas healthy mind, healthy body, vat tas. Tik dalykas toks, kad labai daug visokių skirtingų požiūrių yra. Tas daug suteikia tokio vyrui, ne pasitikėjimo savim, bet yra tokių ten žmonių, kurie, nu, ten, tarkim, sakykim, gameriai ir ten dar kažkoje specialybė atstoja, kur visiškai nesusiję su sportu. Bet tas toks, aš manau, tiesiog sportas, manau, naudinga absoliučiai visiems, yeah. Suteikia to tokio. Va būtent, tikrai sportas naudinga visiems, vien tavo ne tik fiziniai sveikatai, bet ir psichologiniai sveikatai. Nes ja, jeigu tu aktyvus, tai realiai ir tavo galva geriau dirba ir tos depresijos nepuola. Žinai, tu ten, jeigu visiškai neaktyvus, ten sėdi namie, tai prasideda depresijos ir panašiai visokios. Ir dar dėl kovinio sporto, kurio čia vat irgi patiko mintis, kad turi kiekvienas nueiti į salę biškį pabandyti kovinio sporto, nes geriau gauti saulėje negu gatvėje. Taip, pirmą aš šitą ir noriu. Kad biškį parodytų, kas yra kas. Kad jau žinotum, bet jau ko tikėti. Jau sutartas su draugeliais, jau medomkės viskas išsiklausinėta, pas mus buvęs toks irgi maladėt čiuvelis. Kad reikia blėti ir gauti pizdai, ir išmokduot pizdai. Yes, nu, tiesiog. Visada. Arba pasisparinguoti ir smagiai išmokti kažkokių technikų. Šiaip, jo, iš tikrųjų, tai va, kai treniruotės pradėti sportuoti, atrodo viskas fainai, gan skutin ir sparingai, ir viskas, bet normalu. Ir pirmas įlipimas į ringą būna toksai, kad tu įlipi į bermudų trikampį. Nesupranti, kas vyksta. Pavargsti momentaliai, viskas blogai, nieko nebemokė, nu, tokia labai įdomi patirtis gyvenime, jeigu ten skirtum, žinai, metus, kokius laiko pasportuotum aktyviai, pasiruoštum ir nueitum į mėgėjų varžybos, sudalyvautum ringę, sukovotum, irgi nėra bloga patirtis, nes, nu, labai, labai įdomi. Kaip po vandenį pasijunti, tiesiog sulėtėjai, kitaip, viskas, jo, žinok, tai, jo, savęs nesupranti visiškai. Jo, sutinku, supranti, kad nelabai moki savo kūną valdyti. Tiesiog susipažįsti su savim gal labiau netgi. Fizinės, žinai, galimybės, testuoji savo. Ar kai būna į sporto klubą, nu, tai tu galvoji apie tą momentą, kaip vat, man sunku iki jo daiti. Tai aš dabar fokusuojas ant to, kad kaip aš gerai jausios iš jo išėjęs. Vat, ant tokio, vat, tai, nu, ir visada, nu, randu tą motyvaciją. Va, filosofija, geriausia. Aš irgi, žinok, taip pat būna, skambina į džimą, eiti, da, negyvas, jėgų nėra, atrodo, skambina, gerai, važiuoju, gyvas, pradedi judėti, prasijudi vakare. Po sportų išeini vėl, atsigavęs, pirmai prasijūdėjęs, viskas ok. O kalbant vėl apie tokius motyvacinius vyriškus dalykus, ant kiek tu esi susipažinęs su stoicizmo, buvimo stoiku idėja? Mažiau reaguoti savo emocijas, į savo tikslą būtų susikoncentravus. Ir viskas aplink iššūkis. Pavyzdžiui, kaip visai stoiškas toks pavyzdys būtų, kaip Rimkenzo iki kovos, sakė, jis yra ne vieną kartą, man atrodo, minės, kaip nešauda. Žodžiu, netaško testosterono, nesitaško su moterim ir panašiai. Ką tu tokį, nu ką manai apie tokį, žinai, judėjimą, mąstymą? Aš manau, kad emocijas savo kontroliuoja. Tai yra geras dalykas, žinai. Gal tau kaip tik padeda ten su moterim judėti ir panašiai, užsikuri, žinai. Jo, bet va būtent kas, kam, žinai, tinka, aš tai ten. Aš nemanau, kad ten padeda kažkokie celibatai prieš tas kovas laikytis ir įdomu, kiek, nu, aišku, va, kiekvieno organizmas skirtingas, aš tai jokio poveikio nejaučiu, kad man ten kenktų, ar kažkas būtų kitaip.
Tai ties tuo dalyku, jeigu tai tikrai nieko neriboju, ten neįdomu. Bet tas pats dalykas, kad tu kontroliuoji savo emocijas, jo, jo, labai geras ir sportas duoda tą dalyką. Nes kontroliuoti savo emocijas reikia, ne visada gali būti emocingas, mes ne moteris ten, kad rėkotume, degtukai būtume iš karto. Aš kodėl klausiu, nes pas te čia yra didelė tribal stiliaus tatuiruotė. O labai teisingai pasakėjai, tribal stiliaus. Tribal, jo, jo, taip, taip, taip. Klasika, nu, universalus pasaulinis stilius, kada jis atsirado? Tai vakar, kaip tik sporto klube su Matu tokiu Pultražinsku kalbėjom, stovim, žveidurį. Nenori tu tokio tribalo pasidaryti, kaip mano tokio pačio. Liet, gerai, sako, gal pasidaryčiau. Tai reikia siūsti saloną, kad pasidarysiu tokio pačio. O atsirado, tai baigiau 10 klasę, man atrodo, ir vasarą pasidarėjau. Aš tą atrodo. 16 metų. Ne, pala. Jo, 16. 16, 15. O tu, jinai kažką simbolizuoja tau? Žinai jos reikšmę? Ar čia jo, tai, jo, tai, pas mane, aš kažkaip, aš į ką tikiu gyvenime, tai visatos energija, į gamtą, nu, į tokius realius dalykus, kas atrodo viskas aplinkui. Tai, pas mane, spiritualumo klausimą. Ką? Spiritualumo klausimą. Nu, jo, tipo, nu, kažkokia, kad energija yra, jo, jo, kurią tu gali tikėti, žinai, ten visą visatos, tai padeda ir panašiai, gamta labai galinga, tai pas mane ten tie spigliai yra į viršų ir į apačią. Tai aš paimu iš dangaus, iš žemės energiją ir man iš širdį viskas susisuka į tą būtent, yes, nice. Į tą būtent kairę pusę, kuri visada stovi priekyje. Nes pas mane visus atrodės ant kairės pusės iš tikro. O ten yra saulės spinduliai, kad man saulė šviestų visada. Geras, nice. Geras. Ir tokie, tai vandietiško kovotojo atrodė. Tokie amžiaus taip jau pragalvojai, tipo, ne? Ar čia vėliau sugalvojai? Ne, taip sugalvojau, ką žinau. Labai džiaugiamės tavo atėjusi sėkmė, bet gal galėtum apibrėžti, vat, kas vyrui yra sėkmė? Vat, koks yra sėkmės suvokimas, kad vat, vyras pasisekęs? Bent jau už savo perspektyvą, žinai, nereikia tai bendrai. Ne, aš tai galvoju, kad vyras turėtų būti vis tiek emociškai stabilus, bent kažkiek jau tikrai kontroliuoti savo emocijas, turėtų nepratrukinėti ten veltui kažkur. Ir fiziškai ir psichologiškai sveikas. Fizinė kažkoja forma vyras turi palaikyti, čia normalu. Ir psichologiškai turi būti tas ramstis, žinai, moteriai kažkoks. Įdomu, kad babkių nepaminėjai nieko pasiduotą. Tai jaučiu natūraliai ateina, kai šitos savybės nu, yra, jaučiu tai viskas taip iš pats. Bet šiaip nepriskaitai, kad babkės kažkaip prie sėkmės prisideda. Pinigai turi irgi didelį įtaką šiais laikais. Vis tiek, ką tu be pinigų, žinai. Nu, tipo, nėra didelės esmės, aš galvočiau. Ten jų labai dideliam, kiek tu ten turėsi ir ko labai daug, bet jau, kad jų turėtum ir sugebėtum užsidirbti bent kažkaip, kad jau galėtum leisti savo komfortiškai gyventi, jo, manau, tai reiktų, žinai, tokio dalyko. Pas tave yra va, toks nusitikimas, va, nu, tau šiandien zaibys, šiandien tu gerai jauties laimingas, ar yra kažkaip, turiu tą pasiekti padaryti, kad jaučiuosi jau zaibys. Kaip pas tave? Šiaip tai laimingas, aš dažnai būnu įprastai, laimingas, ne? Bet būna tokių dienų, kad būna savaitę pravaišti be nuotaikos. Po to vėl viskas, jau kaip Feniksas iš pelenų, vėl laimingas ir net pats nesupranti, kodėl. Bet kaip tu gerai skaitė, maži dalykai, maži laimėjimai dedasi, vis tiek pabiški, tie maži darbai, nes tu, jeigu kažko nieko nesieksi ir tu savęs nemokėsi svertinti, kad va, atlikau tą darbą, pasidariau tą darbą, jau kažkas gerai, tai nu, nėra toks motivacijos. Užiliuoja komfortas irgi. Jo, visiškai. Šiaip, kalbant ne iš tokių hobių, ką šiaip veikia, dar kažką, bet gal turi mintyse, ką dar norėtum pabandyti šiam gyvenime? Jo, dabar galvojau, kad dar biški pasportuosiu stipriau, gal net ir užsienį kažkur išėjtų sukovoti, sudalyvauti. Norėčiau iš tikrųjų. Tikiu, kad galiu. Kaip manai, gal dabar yra šansas į One Championship papabūti? Nu, būtų įdomu, Glory, One Championship, pasibandyti jėgas. Glory arba kodėl, ne, One ne. Tas, kur Rimkenzo buvo. O jų tėmė išleistų tave, ne? Ten nėra jau tokių pririšimų. Tai čia irgi, žinai, yra jiems tai aš manau tik derybose. Nauda. Nu. Jo, derybose, bet aš manau tik nauda būtų, bet kokiai organizacijai, jeigu tu sukovotum kažkai žinomui pasaulyje. Nu jo. Tai bet, faktas, žinai, bet kiek yra logiška, tipo, neišleisti, nu, tai nesutikti, tai kai tau yra pasiūlymas, žinai, geras. Nes jo, čia reikia pagalvoti. Daug aptariam perspektyvų. Jo, tiek užsienis, žinai. Tiek užsienis, tiek kiti čempionšipai, tiek potencialios dabar Rinkus, kit. Misiūnas, Vikšraitis, potencialių oponentų kovų daug. Ir Lietuvoje?
Ir Lietuvoj, taip, tai, tai labai lauksim naujų anonsų, naujų kovų. Koks būtų to kaip palinkėjimas, kaip motivacija tiems, arba kurie bijo žengti pirmąjį žingsnį, tiek vyrai, tiek moteris, arba kurie jaučiasi strigę savo dabartiniam kailyje darbe, vat, ką jie turėtų dirbti, kad siekti savo tikslų, savo svajonių? Ja, reikia žinot, kad pradžia visada yra sunkiausia, o po to jau viskas įdirbi lieka. Ir jeigu pradėsi, nusiteiksi, kad gali pradėti išeiti iš savo tos komforto zonos, nes aš kaip, tipo, iš gyvenimo patirties ir kiek visam sakau, kad nu, geriausi dalykai iš tikrųjų nutinka, kai išeini iš savo komforto zonos. Tai tiesiog stengtis daryti, nebijoti ir viskas yra liuks. Jeigu kelias, kurio tu eini, atrodo per lengvas, tai tu eini neteisingu keliu. Mum yra treneris, anksčiau sakydavo. Gali, jeigu tau duoda pratimą daryti ir tu jį darai ne taip, jeigu darai sunkesniu būdu, viskas yra ok, bet jeigu lengvesniu, yra blogai. Ne, nu tai su sportu vienintelis ribojimas yra čia, kai tu darai, man reik 10 prieimų, tipo, 10 pakartojimų padaryti, darai 8, atrodo jau mirsi, nu, tai čia tavo galva, taip sako, galėtų tą vienintelį ir 10. Taip, taip, ir kova yra, aš nežinau, ką galėtum skirstyti, bet 60% turbūt psichologija įeina ir 40% fizinis pasiruošimas. Nes kai reikalas daina iki ten, nu, kritiškiausios situacijos ir išsijungia visi saugikliai, nu, tai ten taip, tai smegenis gali viską kontroliuoja, raumenis, mąstysena, veiksmus, to viską, tai jeigu psichologiškai būsi sudegęs, tai nieks nevyks pas tai gerai. Gražus, puikus žodžiai, Mindaugai. Ačiū tau labai, kad užsukai pas mus. Ačiū jums. Buvo. Smagu. Be galo malonu. Patsonai, ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksim kitą epizodę. Followkit Mindę. Mindė 97. Ir tiek reikalų. Iki. Čiau, hebra. Sėkmės.